Labas, Jurga. Labas, Jurga. Ar tavo vardas tikras yra Jurga ir Jurgita? Pasi Jurga. Jurga, ne? Taip, taip. Nes labai keista, nes dažniausiai būna Jurgita, visi Jurga ir tada žmonės mėtosi, žinai. Ne, Jurga pasi. Ar aš noriu, kad mane vadintų Jurgita ar Jurga? Ir tokių yra žmonių visą laiką, kurie sako, aš esu Jurgita, ne Jurga. Taip, taip, taip. Ir man toks visą laiką keista dėl to ir yra dalyko, bet čia žmogus pasirinkimas, kokį tą vardą nori pasirinkti. Taip, tai aš Jurga ir pasi ir gyvenime. Ir tada ramu. Bet visiek Jurgita pavadina kartais nuo karto, ne? Pavadina ir aš nebetaisau, bet nu, aš nemanau, kad tai man kažkokį skirtumą didelį turi. Aš lygiai taip pat, aš kažkaip dėl vardo mane vadina ten įvairiai visaip kaip. Ir aš kažkaip, nu, nes natūralu, kuo ilgesnis vardas, tuo daugiau žmonės trumpina. Taip. Bet man tai netrukdo ir jeigu visiems gerai, tai ir gerai. Ir vadina Vidma? Vadina visą kiemą, visą vaikystę tai vadina, po to kažkaip sumažėjo. Kartas nuo karto visi išlenda, tai Vidas, tai Vidmantas. Tai... Ar Vidas? Jo, yra kas Vidų vadina, mano močiutė vadina, Vidučių vadina visą laiką kažkodėl, tai... Bet kažkaip aš niekada neimiu plačius. Irgi nesureikšminę, ne? Absoliučiai. Man tas atrodo, kad jeigu visiems gerai, tai kodėl tau turi būti problema? Taip. Gerai, tai Jurga yra fotografija. Taip. Iš to gyvena, valgo duoną ir tai yra pagrindinė veikla. Taip. Ir vienintelė turbūt, ar ne? Ar dar kažką užsiminėjai? Smulkių tokių turiu kitokių užduočių, ar nežinau, darbais to nepavadinsiu, bet pagrindė taip, fotografija yra mano. Kas pasmulkus, kad dar gali būti? Aš kažkada, nes aš baigiu anglų filologiją iš tikrųjų ir dirbau vertėją, tai aš vis dar dirbu šiek tiek, tenka paredaguoti tekstus, paskaityti angliškus ir lietuviškus, palyginti, tai vat, būna tokie tie nedideli darbeliai. Bet dėl pinigų ar dėl pramogos? Finansijų. Ne, mažai pramogos. Ne, aš galvoju, kad žinai, tos palaikymai būna kiti užsiima. Aš turiu draugę, kuri kinų kalba. Tai jinai dabar jau kitai truputėlį, bet tam tikrą metu jinai imdavosi tam tikrų darbų, vien dėl to, kad palaikytų savo tą žinią, savo kvalifikaciją kažkokią išlaikytų ją. Taip. Ne, tai nėra dėl pramogos, yra šiek nu, papildomas darbas, kuris yra toks papildomai prisidurti prie savo fotografijos. Smagus ar ne? Įsidomus, nes aš dirbu su Google, su AdWords'ais, tai įdomu iš tos pusės, kad aš sužinau ir apie tą reklamavimą internete, kas yra turbūt fotografam ir aktualu taip pat. Tai taip tai yra įdomu. Iš kur fotografai gauna užsakymą? Šiuo metu... Ja, apskritai. Apskritai. Bendrai. Jo, tai priklauso, ką fotografuoju. Kadangi aš fotografuoju nemažai ir muzikos, tai ateina, tarkim, iš kažkokių renginių organizatorių, koncertų organizatorių. Vestuvės yra vienas iš, turbūt, mokiausių fotografam projektų. Bet taip pat ir korporatyviniai portretai, maisto fotografija, ta pati, nežinau, socialiniai medijai turinys. Tai yra labai įvairūs užsakymai. Dėl to tikriausiai man ta fotografija dar nenusibodo ir nemanau, kad kažkada nusibos, nes tai yra labai labai įvairūs žmonės, įvairios rytis ir tie užsakymai ateina, tie finansai, tarkim, net iš šituo laiku ateina taip, tu net neplanuoji, tu per daug neieškai, nes reklamuoji, bet jie iš kažkur ateina. Kas rodo tą fotografijos poreikį? Tai turbūt dar yra tai, kad kuo ilgiau dirbi, tuo daugiau atsiranda kažkokių ryšių, rekomendacijų ir per tai turbūt to jau nebereikia tais dalykais rūpintis, kaip pačiu pradžioj. Taip, nes viena iš turbūt mano kaip fotografijos problemų yra tai, kad aš per mažai rodausi socialiniai medijai, bet mano pagrindiniai užsakymai ateina iš rekomendacijų žmonių iš to face-to-face bendravimo. Tai aš manau, kad kai tu esi bendraujantis žmogus ir sukiesi tarp daug žmonių ratų, tai vat taip ir plečiasi tavo iš pradžių draugų, o paskui net ir užsakovų ratas. O kodėl socialiniai medijai mažai? Nežinau, aš daugiau fotografuoju, negu kad kalbu apie tai, kaip aš fotografuoju. Bet ar tai yra įkelt nuotraukas kažkur, yra papilnumas toks kaip jo, čia yra... pareiga tokia gaunasi? Jo, man yra taip... Iš savęs nėra poreikio. Jo, kad aš nufotografuoju ir, tarkim, lyginant, kiek aš fotografuoju ir kiek aš paustinu, tai yra, nežinau, 20% to, ką aš nufotografuoju, aš parodau. Na, iš tikrųjų, aišku, mano pagrindinis dalykas portfolio yra svetainiai. Tai realiai, jeigu yra kažkoks užsakovas, kuris konkrečiai noriu, nežinau, kažkurios ryties nuotraukas peržiūrėti, visada nukreipiu į savo svetainę www.turbonaitė.com. Bet Facebook'e... Turbonaitė. Turbonaitė, jo, nes tai buvo ilgą laiką mano pravardė. Ir galiausiai nusprendžiau taip ir vadintis kaip fotografija. Nu, savo portfolio taip pavadinti svetainę, socialinę mediją. Tai va, tai... tai tas paustinimas man yra kaip darbas. Aš kartais reikia papaustinti. Ir tada būna, nu, tas toks kvestionavimas, ai, bet čia jau porą dienų praėjo, bus nebeaktualu. Ir tada va taip, ir, nu, tiesiog reikėtų labiau save paspausti, kad rodik. Nu,
Jo, bet žinai, kaip sakyti, jeigu neturėtum užsakymų, turbūt kitaip elgtumės. Taip. Tada prisiverstum, jeigu viskas yra gerai, tada to poreikia sumažėja visi iš to. Aš manau, tai dar yra prioritetai, ką mėgsti fotografuot. Tarkim, at, nežinau, ir pastebėjai pas mane labai daug gamtos nuotraukų. Perėjai stipriai į gamtą. Jo, bet žinai, stirnos ir briedžiai algos nemoka. Tai tiesiog, tai yra tai, ką aš noriu parodyti, tai, kas man gražu. Ir kartais nepapaustinu to, ką fotografuoju dėl to, kad, nu, tai yra mano, ką man norisi parodyti. O tai, kam aš reklamuoju, tai yra mano svetainė. Nes, jo, pas mus irgi čia ir paskaitą skaitė, ir parodą turėjom, bare, turėjom Čepulio. Mhm. Tai jisai... Ir pokalbį turėjot su pačiu ne, manu, neturėjot? Ne, mes turėjom čia paskaitą, jisai čia pasakojo žmonėm, mhm. čia netilpo žmonės iš to mažesnį salėje, tai čia buvo prie ir ten, nu, žodžiu, buvo tiek daug žmonių, kad netilpo, jie per galvas negalėjo žiūrėti ir... Taip. Ir bet jisai nuėjo sąmoningai turbūt į tą dėstymą, į paskaitas, į tą pusę. Ir žmogus iš to gyvena, jam patinka, tai matosi su žmonėm bendrauti ir jisai į tą pusę kažkaip eina. Bet ta fotografija gamtos yra, kaip jisai daro, tai yra nu, žiauriai sudėtinga ir sudėtinga yra tas manis. Nu, ten į kiekvienas gali, visiek reikėtų būti nučiuožus pakankamai stipriai, kad tokį dalyką darytum. Prie minus kažkiek sėdėtum, lauktum to elnio ir jo, darytum kostiumus gulbių ir arklių ir nežinau dar kieno. Taip. O ir dėl to sakau, kad tokį darai universaliau, kaip tu, pavyzdžiui, ne? Tai aš suprantu, tada įvairovė atsiranda, toks, žinai, praskaidrinimas, daugiau bendravimo, o čia nei daug bendravimo gaunasi. Taip. Nes tu guli vienas, dažniausiai negali su ko bendrauti, ne? Ir tas laikas labai toks, nu, susikaupimas, ištvirmė ir užsispirimas begalinis turėtų būti toje vietoj. Taip. Tai dabar mes, kadangi užsiminiau parodą, noriu paklausti, kodėl fotografams svarbu turėti surengti parodas? Nes kažkaip tikrai labai visi noriai fotografai sutinka taip. Daryti parodas. Aš manau, kad vienas iš dalykų yra tai, kad parodoj tu gali parodyti tai, ką tu nori parodyti, o ne tai, ką tu turi parodyti tam, kad sulauktum, tarkim, klientų, ar ne. Tai vat, aš iš karto pagalvojau, kad jeigu aš daryčiau parodą, tai aš daryčiau gamtos, galbūt gyvūnų, todėl, kad man tai yra labai artima ir ta gamta, ir nežinau, šiaip karantinas pakoregavo mano fotografijos tą kryptį, kad aš, nu tiesiog tai buvo, žinai, tas laikas, kai aš grįžau į ten, į Tėviškę, Biržų rajoną, ir mano kiekvieną dieną būdavo toks, ne dėl to, kad man reikia, bet aš norėdavau. Aš išėdavau tuos miškus ir laukdavau tų stirnų, ir kiekvieną dieną aš jų rasdavau. Ir toks dalykas, kad aš parodyčiau tai, kas galbūt ne kiekvieno akį yra matoma. Lygiai taip pat, nežinau, vat, manau, kad parodos vat, fotografams svarbios dėl to, kad jie gali parodyti tai, ką nori parodyti ir pasakyti tai, ką nori tą fotografiją pasakyti. Jo, aš suprantu ir kažkaip visko, bet man vis tiek taip, nu, labai tolima yra tokie, žinai, ilgi tikslo siekimai tokie, žinai, kur tokie ramus ar nėra ir gali nepavykti ir vėl, man labai toks, nu, nu, bet matai, kai tu... Aš neblogai, aš gerai prasme tas, kad nu, ne kiekvienas gali tą dalyką daryti tokius. Taip, bet kai tu turi tikslą konkretų, tarkim, tai turbūt viskas darosi kur kas lengviau ir tu gali būti tas nučiuožęs, kuris kažkieno akimis bus, kodėl tu tą darai, bet tu tą darai turbūt, kad tai ateina iš tavęs, iš tavo vidaus, nes... Nes matai, fotografija yra, iš vienos pusės yra gerai, nes, nu, kaip sakyti... Didelis poreikis jos yra ir visose srityse labai. Jeigu nori kažką turėti tvarkingo, gražaus ir kažkam kažką parodyti, nu, tai pats nepadarysi taip gerai, kai padarys profesionalas. Taip. Tai nes yra krūvos dalykų, ko tu negali turėti ir negali turbūt padaryti taip. Taip. Kai ką taip, kai ko ne, bet... Mhm. Bet iš kitos pusės, pavyzdžiui, kaip tos parodos, jiegi negauna tų pinigų už tas parodos. Ir jeigu tu darai viską dėl to, kas tau patinka, tai tu realiai tų pinigų fotografijoje nėra. Taip, bet turbūt be parodo žmonės, nu, fotografai daro, turi ir projektų, iš ko jie uždirba. Tai turbūt čia yra tas, žinai, atsverti tą pusę, tą meninę, tą, nežinau, dvasiai, sielai, peno. Nesakau, turbūt aš iš savo pusės žiūrėčiau, kad aš parodo įrodyčiau ne tai, kad aš kažką turėčiau parodyti, o tai, ką aš noriu parodyti. Tai turbūt... Gamta vis tiek. Gamta, nu, matai, pavyzdžiui, pastaruoju metu buvo dar vienas labai įdomus projektas, turbūt Vidmanto balkūno pradėtas, Vidmanto pristatinėti nereikia jo. Jisai dovanojo fotosesijas pareigūnėm ir karėm moterim būtent. Tai va, teko prisidėti prie to projekto, padariau 6 fotosesijas pareigūnėm, tai irgi labai yra įdomis rytis ir iš to irgi būtų galima, manau, daryti, nežinau, parodą gal to nepavadintum, bet tiesiog projektą parodyti, kas yra už tų pareigūnių ir kad tu gali kartais nufotografuoti irgi tai, ko ne kiekvieno akis pamato. Tai tarkim, žinai, tarp tos gamtos yra dalykų, kuriuos irgi norėtųsi parodyti dėl to, kad tai yra visiškai kitokie fotografiniai projektai, negu įprastai mes fotografai už... Čia kaip žinai,
fotografai pagauna tam tikrus momentus, ir aišku, turi matyti, žinai, kas, kad nekliūna, kas kliūna, bet moterims dažniausiai buvo sako, o, kaip negražiai galvausi, ką, kaip negražiai atrodo. Jeigu paprastai nusifotografuoja ar kažką nufilmuoja, oi, čia tau atrodo taip. Gal vyrai mažiau tas reakšinė, nes tas grožio industrija vis tiek orientuota daugiau į moteris ir tas nusistatymai daugiau į tą pusę yra skirti. Bet yra kita pusė, pavyzdžiui, kai fotosesijas kokias rengia, tai mėgsta prisidažyti tiek, kad po to nebetpažįsti žmogaus. Ir būna. Ir būna, padaro fotografijos, pasižiūri, o kas čia? Tai čia aš. Žiūri, jo, kažkas panašaus yra, bet čia ne tu. Tai man kažkaip visada artimiausia yra matyti fotografijos žmonių, kurie yra nepasidažę, taip, neprisipuošę kažkaip labai ypatingai specialiai, bet tu matai tą tikrą žmogų, tada fotografas gali atskleisti tave tikriausiai ir kaip tu geriausiai atrodo ir gražiausia. Nes jeigu tie pasidažymai, tai fotografas jau nepataisys, jau nenuims ir dažnai. Tai matai apskritai, pavyzdžiui, man yra gražiausios nuotraukos nufotografuotų žmonių tada, kai jie nežino, kad yra fotografuojami. Nes aš apskritai mėgstu tą tokią žmogus emociją fiksuot. Ir žinai, kai tu sakai, kad moteris galbūt, nežinau, persidažo, tai jinai turbūt nori atrodyti taip, kaip jinai nori atrodyti. O mano kaip fotografijos darbas yra parodyti, kokia jinai yra mano akimis. Tai žinai, tai čia tas pasidažymas yra toks, gal jau čia galėtumėm gilintis ir psichologinis to žmogus dalykus, savivertį ir taip toliau. Bet žmogus visgi gražiausias yra tada, kas natūralus. Tai va, tai man kažkaip irgi, žinok, aš jeigu norėčiau, kad kažkas fotografuotų, aš daug mėliau žmogų, žinai, kažkur įsileidė ir tu pamiršti, kad jis kažką veikia. Jo, tu čia būk, stebėk, nes fotografas stebėtojas yra. Nes čia sustokit, dabar paimk ant rankų, dabar paguldykit ant tą, padaryt, mes darėm kelias šeimos fotosesijas, ne mano iniciatyva, aš pasirinkimą nedaug turėjau, tai turim tas nuotraukas, bendru atveju gražu, bet tu jau tai atvirukai ir aš matau juose, kad ten nėra, negyvas. Tu matai, kad išpozuota, ne? Jo, kad ir kaip atrodo natūraliai stengiasi daryti, bet vis tiek tai nėra gyva, tai nėra tikra. Ir toks, ir tas man tok, trukdo. Ir kartais su fotoaparatu padarai daug nuotraukas daug, nesuprato, su telefonu padarai daug geresnės, vien dėl to tikros emocijos, to tikro jausmo, žinai, toksai. Taip. Kaip ir vaikai, žinai, kažką veikia natūraliai, o tik atsisuko matė, kad ir iškart pasitėpė. Nežinai, kodėl jis tai padarė, bet kažkaip jau čia irgi natūraliai matyti, intuityviai. Gerai, žiūrėk, man pasakyk dabar. Ar yra kažkokios, tu keliauk mėgsti kaip ir visi turbūt, taip, ne? Mėgdavai. Mėgdavau, kai bus galima vėl mėgsiu. Ja. Tai ar yra kažkokios, galėtum įvardinti tris šalis, kurios tavo manimu, kaip fotografijai kažkuo labai ypatingos ir kodėl? Jo, tai vieną iš karto paminėsiu, kurią planavau, norėjau važiuoti ir manau važiuosiu po viso šito, kas dabar vyksta, tai yra Kosta Rika, nes tai yra nuostabi gamta ir tiesiog, kadangi jau apie gamtą ir prabilom, tai iš tos įvairovės gamtos pusės, tai yra ir vulkanai, ir kalnai, ir visa žaluma, ir taip toliau, tai Kosta Rika yra viena iš tų sąraše. Kanada, beje, turėjau važiuoti, neišvažiavau birželio mėnesį, tai Kanadą irgi turbūt nereikia pristatinėti, kodėl, nes, matai, aš žiūriu vėlgi iš savo pusės, kodėl aš tą šalį važiuoju. Tai yra gamta, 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 tai ką ta šalis turi pasiūlyti. Bet turi visiek atrodyti kitaip, negu mums įprasta Lietuva. Nes akiai tai atrodo kitaip ir atrodo įdomiau, ne? Turbūt dėl jo, to. Nes tarkim, aš žinau, kad aš Lietuvoje, žinai, vat, kad ir dabar vat, baigsiu pokalbį su tavim ir aš važiuosiu į miškus. Tiesiog turiu tokį planą, važiuosiu vėl tėviškai ir jau žinau, kur aš eisiu. Ir turbūt ta Lietuva yra išvažinėta, aišku, yra dar tūkstantis vietų nepamatytų, bet tu ieškai to, kas yra mūsų akiai reta. Aš egzotiką to nevadinu, bet tai gali būti ir ta pati. Ko mes neturim. Mes matom kalną ir mums kažkas atrodo, kažkas neišpasakyto, bet jo. Tik todėl, kad mes jų neturime turbūt. Taip. Jeigu pas mūsų kalnų būtų, mes nereaguotume taip turbūt tos dalykus, ne? Taip. Ir turbūt atvirkščiai, jie atvykė žmonės iš kokios Norvegijos, atvažiuoja pas mus ir pas mus mato daug dalykų, kurių jie neturi. Ir turbūt jiems čia gražu yra daug labiau negu pas juos, kas yra įprasta, ne? Gerai, tai dvi šalys, tada trečia kokia? Aš trečią pasakysiu labai šališkai ir neobjektyviai, tai yra Ispanija, nes aš ten gyvenau kurį laiką. Tai tiesiog aš reguliariai, kas keletą metų ten grįžtų, tiesiog grįžti savo tos ispaniškus namus. Aš tai vadinu namais, nes iš tikrųjų, gal nežinau, kažkuriam gyvenime gyvenau tenai. Bet tai yra šalis, kur yra labai labai įvairi, savo apskritai geografiškai, kokie yra, tarkim, Madridas ir Andalūzija, nežinau, bet kurį ten, nežinau, regioną, miestą, Kordobą, Malagą, palyginti, tai yra jinai labai savo įvairovė ir žmonėm. Tai aš vis sugrįžtu ten aplankyti savų žmonių, bet ir lygiai taip pat vėl aš visada ten važiuoju su tam tikrom foto istorijom galvoj. Į Braziliją nuvažiuok. Ten yra, aš buvau Brazilijoje ir man sakė draugai, kad Rio yra vienas iš tų gražiausių pasaulio miestų apskritai. Ir aš nesu toks labai jau ten
pamatęs kažkokį gražinį dalyką, wow, aikčiojantis, ne? Kada buvai? Buvo prieš du metus. Tai ir, bet ten tikrai yra, Rio yra kažkas tokio, ten yra tokių, ir tingėjau važiuoti, ten yra vienas iš pasaulio stebuklų, yra tas Jėzaus skulptūra didžiulė, ir aš galvoju, nu, ten turistai ten važiuoja, aš, ai, nevarysiu, aš ten, ką aš ten pamatysiu, tą skulptūrą, ten kas jinai, ką. Taip. Bet kažkaip neturėjau, kai kadangi vienas buvau visą savaitę. Ai, vienas? Mes važiavom dviesę, po to draugas išvažiavo ir aš likau dvi savaitės vienas ar pakeliauti, nes po savaitės grįžti man kažkaip pasirodė tokį atstumą nuskridus. Bet tu kažkokiais darbiniais reikalais važiavai? Jo, aš važiavau į alaus renginį, ten buvo renginys, ten teisėjomės. Tai savaitę laiko praleidom tenais, bet ten buvo mažas miestelis ir ten labai taip toks vokiškas ir ten daugiau Vokietijos negu Brazilijos, turbūt. Tai o po to aš į San Paulą ir į Rio. Ir šitą, viskas turėjo grįžti gal tą kaimelį, nes lėktuvo bilietas buvo tik gal iš tenais. Ai, okay. Jo, tai skrido labai jokingai. Iš Rio skridau į San Paulą, iš San Paulo į dar vieną miestelį, po to į tą kaimelį tokį. Ir ten tada sėdau ir gal skridau vėl per San Paulą. Atgal. Jo, toks, nu, tas San Paulį daug kar buvau, bet oruoste. Ne viskas ten logika pagrįsta. Jo, tai... Tai va, tai, bet Rio tikrai įspūdinga ten gamta. Kas tau pačiam įspūdingiausiai iš ten? Tai va, ant to kalno, kur ta skulptūra yra, nu ten vaizdai ten yra, nu nežinau, ten kur bežiūrėsi, ten viskas. Tu apie gamtą vėlgi, ne? Jo, ten yra viskas, ten yra ir tiltai, ir vanduo, ir laivai, ir kalnai, ir žalė, ir nu kaip nori, ten yra tikrai, sakau, stovi, žiūri. Ir bet kurią pusę žiūri, kas keišiausia, kad tu gali suktis ratu ir tu viską. Ir visur viskas. Ta skulptūra ten yra, nu... Nesužavėjo, ne? Nu, turistinis objektas dabar jau. Nu, tiesiog kaip ant tokio kalno užkėlė, čia turbūt tas didžiausias, dėl to tas stebuklas yra. Nes tokio dydžio ten į tokį kalną, kai važiavimas nesudėtingas pakankamai. Bet sakau, bet ten yra nu, viena tų vietų, kur tikrai išliko ir aš nuotraukų pridariau, tas nuotraukas žiūriu, kaip atrodo atvirukai, žinai, gavas. Nors su telefonu paprastu pokyliu, atrodo ten jo, ten nieko daryti nereikia. Ten papildomai ten, nu, labai. Parodysiu paskui po pokalbio gerai. Jeigu rasi, flikeriai viskas augo, nes ten daug telpa. O, nice. Jo, daug telpa. Tai va, tai supratau. Tai ta, o Kanadoje irgi, Kanadoje nebuvau, bet mačiau Kanadą, žinai, nes buvom Detroite, o Detroitas už vandens nedidelio yra, tu matai, Kanada. Ir beveik nuvažiavom ir norėjau labai aplankyti NBA rungtynės. Valančiūnas kaip tik žaidė tenais. Ką palaikai iš NBA? Aš nesu toks fanas kažkoks ten didelis, aš palaikau tas komandas, kur lietuviai žaidžia, kai taip, žinai, pasidomė jomis daugiau, bet aš nesu iš tų fanų, kur, ir nelabai suprantu tų fanų, kur turi vieną komandą, ten ir visi kiti ten niekam ir ten pergyvena, dėl to labai, net neišgyveno, pergyvena, ir turbūt, nu, kur tuo gyvena, aš nesuprantu, aš kažkaip man dėl kažkokio kitos tos komandos, kitų žmonių. Ai, apskritai, kažkaip sporto. Man smagu pažiūrėti, aš labai mėgstu krepšinį pažiūrėti, man krepšinis numeris vienas sportas. Bet man tas toks užsikirtimas ir toks, žinai, būti visiškų fanų ir gyventi tą komandą, kažkokis svetimų žmonių gyvenimus gyveni, kam. Kaip pramogai papildomai, okei, okay, bet gyventi kitų žmonių gyvenimais ir dėl to... Nu, ten, čia jau fanatizmas prasideda. Jo, kažkoks, aš nesuprantu, tokių daug labai yra žmonių, bet taip. Nesuprantu aš to. Jeigu jiems tinka, okei, okay, bet aš kažkaip galvoju, kad reikia gyventi savo gyvenimą, o ten kaip pramoga turi likti. Tai va, tai norėjau nuvažiuoti, bet kažkaip mes su žmonu dviesi buvom ir po 200 eurų biletai, dolerių biletai ir kažkaip... Ai, tiek to. Nu, plėma, už jos rungtynės kažkur padangiai sėdėsi greičiausiai ir 400 dolerių. Taip. Tai pagailėjau ir nesigailiu, kad pagailėjau. Bet Kanadą ten per kalnelį pamatėjai. Jo, tai ten... Tai va, aišku, ta Kanada ne tokia mažytė šalis. Yra. Gerai, o dabar kaip žmogus tampa fotografu? Kaip gali tapti, tarkim, ne kaip tu tapai, bet kaip galima tapti fotografu? Nu, tai aš manau, visų pirma, reikia norėt fotografuoti. Bet ar tai yra įgimtų dalykų, yra kažkokių, tai ar tai yra išmokstama viskas? Aš manau, daug dalykų yra išmokstama, bet tu turi turėti matymą. Tu turi turėti matymą ir pamatyti dalykus, tarkim, nesakysiu gražiau negu kiti, bet va tuo savo kampu. Bet to išmokti negalėjau? Gali daug ko išmokti, bet turbūt yra skirtumas, kur yra išmokta ir kur yra iš tavęs, iš vidaus, jaučiasi, iš tavo ne? Paties. Aš manau, kad taip. Nes, ir sakau, nu, vis tiek svarbiausiai tu turi turėti tą potraukį, tą norą fotografuoti, nes kiek turbūt yra pavyzdžių, kur žmonės nusiperka fotoaparatą galvodama, kad jie nori. Ir to gyveno turbūt visą rinką foto, nes jeigu jie nepirktų, tai jie užsilenktų. Taip, ir ta prasme tada tiesiog liūdna matyti tą fotoaparatą dulkantį, kuris kažkieno kito rankoje, kuris galbūt negali sau leisti nusipirkti fotoaparatą,
kurtų nuostabius vaizdus. Aš nusipirkau irgi fotoaparatą kažkada, ir, bet daug metų atgal, jau tikrai daug metų atgal, nesgi geros nuotraukos bus. Ir, ar buvo? Ir, jo, ne, jos, žinai, tam tu telefoną nefotografavo taip, ir tu telefoną iš vis fotografavo ten tokia, baisoka būdavo. Tai, tai aš iš tiesų tampiausi į visur ir fotografuoju, bet aš ne tiek dėl fotografijos pačios, kiek norėjau kažkur atsivežti kokybiškesnio vaizdo. Bet nepretendavau niekada į tapti fotografu. Bet kai kažkur nuvažiuoju, nusifotografuoju ar kažkur ir tu atsivažiuoji, nuotrauka tokia kokybės nulis. Tai čia tikrai, tikrai padėjo ir davė ir galų gale sutvarkė daug dalykų, kas susijęs su šviesa, žinai, nes ten matau, telefonai, ten fotografuodo, be blikstės nieko, šis nematai, o su blikstė viskas ten irgi baisu. Taip. Ir aš tą supratau labai greitai, kad ta blikstė yra labai blogai, iš principo. Labai geras dalykas suprasti. Ne, tai kažkaip labai greitai supratau. Tai va, aš tą įtampiausiai, po to supratau, kad kam, vargas su juo yra sunkus, jisai didelis ir kažkaip dar tie objektyvai ten. Bet tau pasiteisino pats nusipirkimas fotoaparato? Aš nežinau, ar pasiteisinusi, bet aš nesigiliu, kad nusipirkau, aš daug suvokimo atsirado apie tai, kam jis reikalingas, kodėl jis reikalingas, bet perėsim po to prie kito klausimą, tau užduosiu iš kart, bet manau, kad dabar nereikia žmogui, nes turim taip pakankamai daug mažų renginių, kurie super gerai fotografuoja ir to gyvenime žmogui yra per akis. Tai, bet aš dabar fotoaparatą patau buvau davęs vienai kolegijai, jinai norėjo nusipirkti, aš sakiau, nepirk, imk šitą. Pasibandysim. Jo, bet jis nusipirko, nes taip naujesnis, geresnis. Okay. Tai nežinau, kiek fotografuoja, gal fotografuoja, bet kažkaip man atrodo, kad nedaug. O dabar kitai kolegijai daviau ir jinai ten bandosi. Aš supratau, kad jis pas mane dulka, tai kažkas naudojasi. Tai, labai. Tai aš nedovanojau, aš duodu, sakau, tu imk, naudokis, fotografuokis ir suprasi, tau reikia, nereikia. Taip. Kam tau pirkti, išleis pinigus, patok dulkės. Tai vat mano daiktas, dulka, imk, naudokis. Tai labai gerai, kad kažkam davė, kad jis mažiau dulkės. Jo, dar turėjau nupirkęs tokį distancinį laidą. Ai, kad galėtum pats. Jo, jis neturėjo nieko kito, tai įsikė šitą laidelės ir gali paspabėti, bet nepajudinį jo, žinai. Tai, taip. Tai toksai. Taip. Tai va, ką tu manai apie fotoaparatus, kiek reikia žmogui fotoaparato pačio ir kiek yra gerai arba blogai telefonai? Jo, tai šiais laikais telefonai yra tokie, kurių, manau, įprastam žmogui, kuris iš fotografijos negyvena, yra per akis. Ir apskritai, aš, pažiūrėjau, nėra tai, kai fotografijos laukiu klausimų, Jurga, patar, koks čia fotoaparatas geriausias. Ir labai paprastas atsakymas, geriausias fotikas tas, kurį tu tuo metu turi su savim. Tai ir gali būti, vat būtent, mes visada kišeniai turim fotoaparatą. Ir kaip tu sakai apie tą natūralią emociją, tai nesvarbu, ar tu nufotografuosi telefonu ar fotiku, jeigu tai bus tikra emocija, tai jinai ir turės tą vertę. Tai aš manau, kad šiais laikais fotoaparato būtinybė ar, nežinau, poreikis mažėja. Ir gal, nežinau, jau čia kita tema, bet kad turbūt kažkada telefonai pradės taip fotografuoti, kur tu nematysi, ar tai yra profesionalių aparatų padaryta, fotoaparatų padaryta nuotrauką ar telefonu. Ar tu tiki, kad perėsi tik prie telefono? Ne, aš pati ne. Ir, artimuoju ateityje tikrai ne, nes, aš kadangi fotografuoju, ir juostą, bet pagrindę fotoaparatais, tai man yra labai sunku telefonu fotkinti. Aš pasižiūriu, nufotografuoju su telefonu ir ne, nes aš žinau, kaip galima su fotoaparatu nufotografuoti. Nes, žinai, objektyvai ir taip toliau. Taip, aš esu labai bloga telefonų fotografė, bet apskritai žmonėm tai yra, tiesiog labai labai geras technologinis tas, pasiekimas, ar, tiesiog pati technologinė išaugusta funkcija fotoaparatų dėl to, kad, tu visada kišeniai turi fotoaparatą. Ir jeigu saulė laukia šviečia, tai tu visą laiką nuotraukos bus gražios. Dažniausiai, nes fotografija yra šviesa. Nes daug šviesos gauni, iškart kitaip yra. Ir man kažkada draugas patarimo davė, ir kuris tikrai veikia, tai jeigu pardavinėji automobilį, tai pirmas dalykas, reikia sulaukti gražios dienos. Taip. Ir tada nufotografuoti saulėto dienoj. Taip. Ir parduosi daug greičiau, nepalyginam greičiau. Nes jeigu apsiniaukusiai aplinkoje fotografuosi, ir dar jeigu prie kokio nors ten baisaus pasto, ta automobilis nuvertėja ir jis atrodo daug prasčiau. Nuvažiuoji, kur yra daug žalumos ir saulytė šviečia. Viskas, iškart išvažiavai, prifotografavai ir tikrai parduosi greit, nes atrodės 100 kartų geriau. Čia ta tokia, psichologinė žmogus. Pažiūrėk, dabar saulė šviečia, tu jautiesi visai kitaip, ne? Tai toj pačioj nuotraukai tu matai, kad ta gražiai nufotografuota mašina, jinai kelia tavo emociją. Ir žinai, ant to ir žaidžia visi ir pardavimai ir taip toliau, ir kodėl visgi tų fotografų reikia, kad gražiai nufotografuotų, tarkim, tą patį maistą, ne? Nes tu pažiūri gražią nuotrauką ir, dabar voltas, ane, tu skrolini telefoną. Ir jeigu jame yra bus gražiai pateiktas maistas, tu jo norėsi, tai tu valgai akimis dėl to, kad tai yra gražus vaizdas. Tai viską mes perkam akimis realiai. Taip.
ir vartojame akimis labai daug dalykų, ir jeigu kažko daiktas yra negražus, tai mes nepirksim ko gero. Taip. Galų gale, jeigu yra įsitikinimai kažkokie, kad kažkas man patinka labiau, ne, tai irgi vėl pirksi daugiau šansų, kad nupirksi patinkantį daiktą su teigiamą emociją, negu, ne, tai va, tai sakau, tai tas visi gali pasinaudoti tą mano patyrimu, parduodant automobilį, tiesiog palaukite tas kelias dienas saulytės ir tai tikrai šansų parduoti daugiau bus. Gali tekti ilgai laukti. Lietuvoje, jo, bet. Jeigu skubi mašiną parduoti. Jeigu skubi, tai tada kaina, viskas susiveda į kainą, tada pigiau bus. Tai va, tai, bet tu nespjauni į telefonus ir nesakyti, kad blogai. Ir, gerai, o tada juostelė kam? Juosta? Nu, nes tai yra visai kita fotografija, tai yra ta tikroji. Nu, realiai, aš neturiu tų tokių istorijų, kad aš tapau fotografiją, nes ten mano, o mano tėtė iš tikrųjų fotografuodavo juostą Zenitu ir mes turėjom tą fotolaboratoriją, tą kambariuką, kur ryškinom juostas ir aš mačiau tą procesą, koks jis yra lėtas ir kiek yra į tą įdėta ir darbo ir nežinau to laukimo. Raudona lemputė? Taip, tai raudono švieso ir ten mirkai tas nuotraukas ir klausi tėtės ar jau ar ne, ar dar palaikyt, kad jinai būtų ryškesnė, ten kontrastingesnė, bet ta juostinė fotografija, nu, jinai tau primena pristabdyti. Ir nu, tu turi 24 arba 36 kadrus ir tu kiekvieną labiau apmastai. Tu jau, jeigu matai, kad galbūt tai nėra pats geriausias, nežinau, kampas juos, ar tu nefotografuosi. Ir tai yra tas toks išlauktas tikras dalykas. Čia, vis tiek, bet čia emocinis dalykas yra iš principo. Nekokybinis, bet tas emocinis yra, kad tu įvertini, tu pagalvoji, tu turi laiko, nu, tokio, nevaryt belikieką, ne, nes kad dabar realiai skaitminiai fotoparatai kortelį, jeigu turi, tai ten gali, ir, nėra ribų jokių, ne? Jo, su ta, nu, tai vadinasi, ekofotografija, kai tu apgalvoji kadrą, žinai, tie fotikai, tu kartais, pavyzdžiui, nežinau, vat, per koncertus arba per kažkokį sportą fotografavimą, tai tu ten varai, pavyzdžiui, 6 kadrai per sekundę ar ten daugiau, ir tada žiūri, kad, nu, visgi man yra dabar darbo daug daugiau atsirinkti iš tų 1000 nuotraukų, o žinai, juos tai yra viskas manual, nu, viskas rankom valdoma, fokusas, diafragma. Bet gali viską prarasti. Nu, jeigu atidarysi juostelę. Ne, nu, ir šiaip, tu tą kadrą gali, kažkas nepavyko, tu nežinai, kad jis nepavyko iki galo. Jo, nu, tai čia toks, žinai, yra darbas ir mokymasis, nu, tarkim, jeigu kalbant apie tos techninius dalykus, tai tu turi žinot, koks turi būti išlaikymas, kad gera nuotrauka atrodytų, jeigu saulė šviečia, galbūt uždėjo daugiau, nežinau, to kontrasto ar kažko, nu, kaip tu turi turbūt juostą jau fotografuodamas galvoji, kas gausis. Ir tu galvoji, nes, nu, skaitmeną nufotkini, pažiūri gerai ir blogai, okei, tai dar tą reikia pareguliuoti, o čia tu turi vieną šansą. Tu, nu užfiksuosi, nuspausi tą mygtuką. O su skaitminiais, tu fotografuoji automatinį režimą ar viskas rankinio, viskas absoliučiai? Ne. Jeigu, tarsime, aš turiu minį ne kažkokį maisto fotografiją, kur irgi vėlgi gali viskas ne, susidėti. Ne, dažniausiai viskas manual. Viskas manual. Jo, turbūt, nu, autorežimai yra pradedantiesim ir tiem, kurie nenori galvoti, nenori to padaryti kažkokiu, kad man dabar reikės galvoti, kokį išlaikymą čia nusistatyti. Tai automatiniai režimai puikiai veikia tiem, kam reikia greitai ir čia ir dabar nufotografuoti. Ir tai gerai veikia, ar ne? Pakankamai, jeigu tu žinai, kurį režimą naudoti, ten, tarkim, tai jo. Bet aš neatsimenu, kada paskutinį kartą autorežimą fotkinau. Ne, nu, nes tiesiog, žinai, kai tu turi jau ir objektyvų šviesius nusipirkus, ir tu žinai, kad tu sumokėjai už tą objektyvą dėl to, kad jis yra labai šviesus, tu nefotkinsi automatinį, kuris nustatys tau tą šviesumą trigubai. Pasakyk iškart, kas nežino, kas yra šviesus objektyvas. Pavyzdžiui, 1:4 diafragma, kur labai atsidaro didelė skylė. Gerai, kas yra diafragma, pasakyk pirmiausia. Nu, tai yra, techniniai dalykai. Gerai, tiesiog, tai įdomu. Jo, objektyvė atsidaro tokia yra skylutė su tokiais lapeliais, kuri įleidžia šviesą pro objektyvą į fotoaparatą. Tai realiai, kuo yra didesnė ta skylutė, kuri atsidaro, kuo daugiau šviesos leidžia, tai yra tuo šviesesnis ir tuo pačiu tuo brangesnis objektyvas. O kodėl tada visi tokie galėtų būti? Kodėl taip nėra? Todėl, kad į šviesų objektyvą reikia daug daugiau stiklo įdėti ir, nu, ta prasme... Gerai, bet tu turi tada tą šviesų objektyvą, ar tau kito nereikia? Ne, objektyvą? Tai aš turiu 5 objektyvus. Ne, gerai, bet aš turiu minį, kad tik dėl kainos yra egzistuoja kiti objektyvai, ar... Ne, ar tai kiekvienas objektyvas turi tam tikrą paskirtį, kam jis labiau skirtas. Tai tie šviesus, pavyzdžiui, yra labai puikus portretiniai objektyvai. Tarkim, tamsesni arba, nežinau, ilgas objektyvas, teleobjektyvas yra sportui ir tiem patiem žvėreliam mano. Nes jisai pritraukia, jisai, tarkim, 7200, tai jis pritraukia... Bet jis jau nėra šviesus ir negali būti šviesus. Jis yra pakankamai šviesus, jis yra 2.8. Nu, vat, tas, kur kalbėjau, patys šviesiausi turbūt yra, nežinau, techniškai, kiek esu mačius 0.9, bet čia yra jau, nu, kitas rytis. Tai tie šviesus objektyvai yra diafragma 1.2, 1.4, 1.8. Tas maniškis, nu, tarkim, 7200, tas jau ilgas teleobjektyvas sportui, gyvūnam
jis yra 2.8. Tai jis yra pakankamai šviesus. Nes tamsus objektyvai yra tie, kurie, nu, dažniausiai ant fotoaparatų tų pigesnių arba tų starting vadinamų, tu perki su kitiniu objektyvu ir tas kitinis yra 3.5, 5.6. Kitinis yra tas, kas kitinis eina standartiškai, kas... jau įeina taip, į rinkinį, tarkim. Taip, jo, ne? Bet tai yra, nu, tiesiog pradedantiesiam ir tu labai greit suprasi, pabandęs tą šviesų objektyvą, kodėl tau verta jį investuoti, nes yra tų šviesių, tų vadinamų Plastic Fantastic, yra toks 50-tuko objektyvas 1.8, kuris yra nuostabus, pradedantiesiam. Aš turėjau du objektyvus, tai va vienas iš kart man rekomendavo, aš sakau, nuspirk tą, nuspirkau ir supratau. Kodėl? Jo, jis tikrai užnista, nes nesireguliuoja jo... Židinio nuotolis. Taip, židinio nuotolis. Su kojitėm zūdini. Taip, reiškia, tu vaikštai pirmint gal, jeigu nori prisertinti, nes taip, kito varianto nėra. Tai tas tikrai žiauriai užnista ir ypač, jeigu fotografuoji kokius, nežinau, pastatą kokį nors, tai labai blogai yra, nes tu negali atsitraukti daug kur toliau ir tada tau nebetinkamas jis pasidaro visiškai. Jo, tai va čia tas, ką aš kalbėjau, kad to objektyvo paskirtis yra, tarkim, va, išblurint foną ir gražinį fotografuoti, tarkim, nežinau, tą patį žmogų, gali būti maistą, bet... Tai va, tai priėm prie to, kad jeigu šviesus objektyvas, ane, tai reiškia, jisai gaudo artimą vaizdą, ir, o galas išsiblūrina arba išplaukia, tarkim, taip, ne? Jo, nes kuo mažesnis skaičius, pavyzdžiui, 1.4 išblūrins visiškai išplaus foną, bet aš galiu nusistatyti to paties objektyvo tą diafragmą, tai nežinau, 8, ir būsi ir tu fokuse, ir va tai, kas tau už nugaros irgi fokuse. Tai čia tiesiog, žinai, nustatymai. Bet jo, tai aš tiesiog norėjau prie to ir prives, kad suprastų kiti, kad tai yra ir tam tikri rezultatai, ne tik tai, kad šviesos daug prigaudo, bet tai, kad yra ir vieno kadro yra priartinimas arba išiškinimas, o kitų yra... Jo, tai yra, ką tu nori akcentuoti, pavyzdžiui, tu būsi pirmam plane ryškus, gale bus blūras. Jo. Supratau. Pasidomėjai, namų darbas atlikai. ne, aš kai, sakau, aš kai turėjau fotoaparatą ir kai turi daiktą, norisi pasižiūrėti, kaip jis veikia ir kodėl tai veikia. O tai kolegiai davėjai su abiem objektyvais? Turbūt, kad taip, aš neprisimenu. Jo. Ja, tai vat man to fotografo atsiminimas yra didžiausias tame, kad aš kai tą uždėjau objektyvą 1.8 fiksuotą, ir nesireguliuoja. Tai vat tas šviesos apgavimas ir tas ryškumas ir tas toks, nu, atgaiva buvo toks kaip, oro gūsis, tas meškar toks, žinai. Taip. Wow, tas me, nu, tikrai dabar kažkas, taip, matau, kad, nes... Ir dar fotoaparatus, kas supratau, kad tas ISO yra, nežinau, kaip jisai vadinasi lietuviškai. Jautrumas. Jautrumas, ne? Tai irgi, va šitas dalykas jau priklauso ne nuo objektyvo turbūt, ne, o jau nuo fotoaparato priklauso. Ir būtent, kai jeigu tai yra tamsesnė aplinka, tai tada tas ISO tave gali išgelbėti šito vietoj. Jeigu fotikas leidžia jį neužkelt per daug, kur paskui nuotrauka bus labai... Tai o aš turėjau ir ten buvo 100... Jei padarai daugiau truputėlį, tai iškart atsiranda toks grūdėtumas, taip, ir grūdais toks išeina ir labai baisu. Jo. Ir tai labai, tu supranti, kad nebegalėjo didinti, nes bus blogai, o netinus irgi blogai. Taip. tai jau čia ta fotoaparata. Nu čia, turbūt, žinai, yra fotografijai trys dalykai, kuriais tu reguliuoji, kaip atrodys nuotrauka. Aha. Tai yra diafragma, kurią tu atidarai, tai tas 1.4 arba ten daugiau. Objektyvas. Jo, tada ir išlaikymas, nes irgi tu, pavyzdžiui, gali vieną, nežinau, 60 sekundės dalim dar išlaikyti stabiliai fotoaparatą rankai, bet jeigu jau mažinsi, tai žinai, kad turbūt rankai laikydamas fotoaparatą jau nuotraukos bus blūri. Ir tada kadangi juda dreba ir išsilieja. Jo, ir tada tas trečias tai yra ISO. Ir tu tarp visų tų trijų aspektų tu darai kompromisą. Kas yra, pavyzdžiui, kad ISO neužkaltum daugiau negu 600 km, tarkim, tada tau tai leis padaryti išlaikymą 100 ir tada bus atidaryta diafragma maksimaliai ir tada tu gausi visų trijų kompromisą tokį. Tai žinai, čia fotografijoje tai stream... Tai tu atžiūrėjau turbūt geriausiai fotografuoti nejudantį daiktą, nuo trikojo, tarkim, taip aš turiu minį. Nu, mažiausia problema tada gaunas, nes tu gali kokį nori išlaikymą užsidėti, ne? Tu gali, jo. Tu gali, tas, kad tu turi daugiausiai erdvės tam laviravimui, ne? Tai... Jo, tarkim, jeigu tu turi trikojį, tai tau leidžia iš karto labai labai didelius išlaikymus daryti, kas reiškia, kad tu gali mažinti iso ir nebus tada tas grūdėtumas nuotraukos. Kaip fotografuoja žmonės mėnulį? Turbūt daug kas pabandė fotografuoti su, ir žiūri, tokio, mažas taškiukas ir viskas. Kaip? Jo, nu tarkim, aš neturiu labai super zoominio objektyvo, bet aš, aišku, kai mėnulis būna gražus, aš pasirinku labiausiai priartinantį objektyvą, dėdent trikojo. Ir, pavyzdžiui, kadangi tai yra naktis,
Tai aš darau dvi ekspozicijas. Tu darai vieną ekspoziciją mėnulį, kuris yra daug šviesesnis, ir tada darau kitą ekspoziciją dangui, kuris yra labai tamsus, bet aš tada kas turiu... Kas yra ekspozicijos? Išlaikymas irgi vėl. Ta prasme, jeigu mėnulį tau užteks, mėnulis yra šviesus, jis šviečia. Mm-hmm. Tai kai tu sufokusuosi mėnulį, tu gali išlaikymą padaryti, nežinau, vieną ten dešimtoji sekundės, mm-hmm. o dangus yra visiškai, visiškai tamsus. Tai tam, kad tu dar kažkiek dangaus parodytum tą visai, tarkim, kompozicijai, tu turi daryti išlaikymą, nežinau, sekundės, dviejų. Ir tada, pavyzdžiui, bent jau aš, kai noriu parodyti daugiau, ne tik mėnulį, aš tada blendinu, taip sakant, sujungiu tas dvi nuotraukas, kad būtų ir dangus išlaikytas, ir mėnulis išlaikytas. Tai čia Photoshop'as padėjo. Jo, nu čia, bet čia minimalus, čia nėra manipuliacija, čia tiesiog, kadangi tu darai du skirtingus išlaikymus ir tu nori parodyti ir kažkokį dangaus tekstūros ir mėnulio, tu darai taip, bet tarkim, kaip fotkinti mėnulį, tai aišku, labiausiai reikia jį priartinti, kad jis matytųsi. Bet lygiai taip pat mėnuliui reikia kompozicijos geros. Pavyzdžiui, kad tu nori parodyti, koks jo dydis, tai tu turi paimti kažką kaip referenciją, pavyzdžiui, medį, nežinau, kalnus, kažką, kad tu matytum, kokias iš tikrųjų dydžio. Tai va. O Photoshop'as gerai ir blogai? Žiūrint, ką tu su juo darai. Nu, ar taip, nes, kas yra blogai, kas gerai? Pavyzdžiui, jeigu kalbant apie retušą, tai mano nuomonė, kai tu gali pasakyti, kad čia yra photoshopinta, pažiūrės nuotrauką, matai, kad čia photoshopinta, tai yra blogai. Bet jeigu tu pažiūri nuotrauką, galvoji... Čia kai būna, taip, mergina paplonė truputėlį, bet žiūri fonė ir... Ir lango rėmas. Ir rėmas. Jo, tarkim. Bet, arba nežinau, matai, kad oda yra visiškai irgi plastik fantastikai vadin. Kad, nu, kad tu žinai, kad realybėj taip nebūna. Tai, žinai, mano nuomonė yra labai... Gal... Bet gal čia yra ne tiek pačio Photoshop'o blogumas, kiek meistro rankos kreivas. Jo, bet, žinai, tas meistras dirba to pačiu Photoshop'u, tai, žinai, kaip jis jį panaudoja. Šiaip Photoshop'as labai gali tau leisti padaryti tų tokių, nu, kūrybinių dalykų. Pavyzdžiui, aš kartais mėgdavau, dabar kažkaip labai seniai tą bedariau, bet tu ant nuotraukos pieši dar kažką. Nu, pavyzdžiui, aš piešdavau savo sapnus, tai tu nufotografuoji save mėgančią, kad būtų kaip žmonėm žinutė, kad tu mėgi ir tai sapnuoji. Ir tada tau Photoshop'as leidžia, nu, aišku, tai yra planšetė, kur yra kaip... Bet tu moki piešti. Kažkiek piešiu. Aš manau, kad fotkinu geriau negu piešiu, bet... Nesvarbu, bet jo, bet realiai, kai tu turi kažkokią idėją, tai tu gali, sakau, Photoshop'as tau leidžia kartais kūrybiškai viską padaryti ir, nu, ir manipuliacijos tos pačios, tarkim, jeigu jos nėra kažkaip perspaustas arba kažkokios kičinės, žinai, kur visa nuotrauka juoda balta, o rožė ir lūpas raudonas. Tai, žinai, na, pavyzdžiai, kurių nesinori matyti dažniausiai jau dabar. Bet tai leidžia, tarkim, tas pats piešimas ant nuotraukos ir, ne, nu, būtent skaitmena, žinai, leidžia tau padaryti taip, kaip be Photoshop'o tu nepadarytum. Tai va, tai žinai, žiūrint, kaip tai panaudosi. Bet nėra tai, kad vien arba blogai, arba gerai. Ne, jisai tikrai, pavyzdžiui, nu, tarkim, vat, turėtų šoj portretą, tai tau reikia sutvarkyti odą, kažkokius nelygumus. Tai Photoshop'as labai, nu, yra toks dėkingas įrankis tam padaryti. Ir tai yra tikrai toks, nu, be kurio būtų sudėtinga. Gerai, tada einam toliau. Žiūrėk, dabar kaip fotografuoja žmonės žvaigždės? Ką tu vadini žvaigždės? Dangų, pavyzdžiui, pilna žvaigždės. Ai, žvaigždės? Okei, okay, tu ne pasakai, žmonės. Ne. Nepagalvoti. Žinai, Michael Jordanas. Ne, dangų papasakau truputėlį. Aš žinau, kaip tai daroma yra teoriškai, bet tai yra įdomu pakankamai, nes tai jau paprastai fotoaparatu nenufotografuosi gero vaizdo. Jo, reikia gero fotoaparato, tikriausiai full frame, to vadinamo pilno kadro, kuris leidžia naudoti labai aukštus ISO ir labai aukštus turiu meni, pavyzdžiui, 6400. Tai va, tai kaip aš fotkinu dangų, nu, žvaigždės, tai tu, aišku, reikia štadijau, nes išlaikymas, pavyzdžiui, bus 20 sekundžių. Tai tu nukreipi objektyvą fotoaparatai į tą irgi kompoziciją, kurią tu nori. Tam reikia dažniausiai itin plataus kampo objektyvą, kad apimtų labai didelį vaizdą. Nes tik tai, tarkim, gabaliukas dangaus bus labai neįdomu. Ir tu nustatai fokusą į begalybę, nes tu yra taip tamsu, kad fotoaparatas nesufokusuos. Tu nustatai begalybę, yra toks nustatymas ant objektyvo. Uh-huh. Ir tada Nes daug kas nežino, kam jis reikalingas. Jo, uh-huh. Tai jisai va, pavyzdžiui, tu nustatai begalybę, nes nu, nėra, nesufokusuosi žvaigždės, nes tai tamsu. Ir padarai, pavyzdžiui, išlaikymą 20 sekundžių su ISO kokiais 6000. Ir tada, matai, fotoaparatas turi galimybę pamatyti, kada jisai 20 sekundžių atidaroma užlaidėlę, ar kaip ją pavadinti, ir tavo sensorius fiksuoja vaizdą, tai, pavyzdžiui, fotoaparatas mato daug daugiau žvaigždžių negu mūsų akis. Ir tada nuotraukai, kai tu, pavyzdžiui, pasiemi tą nuotrauką įsikeli, galvoji, wow, tas dangus yra daug gražesnis ir daug daugiau žvaigždžių, nes mūsų akis neturi tų galimybių, tų fizinių galimybių pamatyti tiek žvaigždžių.
Bet fotografuojant dangų dar atsiranda viena problema, būna dažnai, jeigu kuo ilgesnis išlaikymas, ane, žemė sukasi. Jo, tai dažniausiai yra ta tokia taisyklė, kad neilgiau 20 sekundžių. Tai aš, vat kartais, kai yra šviesesnis dangus, arba nu, vat, tos baltos naktis, arba, ne, baltos naktis gal blogai sakau, meteorų lietus, kai būna labai labai ryškia žvaigždės, tai tu gali, pavyzdžiui, vat, 15 sekundžių išlaikai ir žinai, kad ISO tau reikės jau kiek maksimaliai galėsi kelt. Vien tam, kad nebūtų tas pasislinkimas žvaigždžių ir žvaigždė netaptų brūkšneliu. Tam tokiu, tam tikru, bet yra kas daro būtent išlaikymus labai didelius, kad pasimatytų visas, kaip apkeliauja, žinai, nu, bet čia jau ta tokia... Arba yra prietaisai, kurie kompensuoja žemės sukimąsi, taip, irgi, tada ant jų statusi fotografatai, ne, turbūt, ir... Jo, bet aš tokio neturiu, nenaudoju, tai dėl to... Čia labai specifinis dalykas. Jo, tai yra labai ta tokia astro fotografija. Kažkada žiūrėjau ir laidą, rodė eksperimentus, kaip šaudo į snaiperį, ten už kilometro atstumo taikinius iki tokio lygio, tai... Ten eina viskas, ten jau ir vėja matuoja, pagal tai susireguliuoja visą kitą, ir kompensuoti turi žemės sukimas jau. Kilometro kulka, nors to greit lekia viskas, bet jau turi atsižvelgti į tai, kad sukasi žemė ir į kurią pusę. Pagal trajektoriją irgi, ne? Tai tu ne tada šaudi netiesiai taikinį, o atsižvelgi į vėją ir į tą, turi truputėlį šonę, tu turi žinoti per kiek į kurią pusę šauti, kad pataikytum į taikinį. Wow. Čia toks buvo man atradimas kažkada atrodo, kas čia yra, žinai. Gerai, o šitą dabar klausimas kitas toks yra. Kodėl žmonės fotografuoja vestuvės? Nu, nes turbūt žmonėm tai yra labai svarbus įvykis. Mhm. Ir dažniausiai tikėtina arba, nu, tikiuosi, dažniausiai tai atsitinka vieną kartą gyvenime. Na, ne visada. Jo, bet aš manau, kad tai yra būtent žmonės nori tai užfiksuoti, nes tai yra jiem labai jautri akimirka, jautrus įvykis gyvenime. Tai manau, kad tai yra labai labai iš tos tokios emocinės ir sentimentų pusės, kad žmonės nori turėti atsiminimui tai, kokie buvo gražus, tai kaip atsitiko, tarkim, bet nuo tada atsitiko jų šeima. Tai yra labai labai asmeninis žmonėm dalykas. Ir jie, manau, kad tai yra ta sentimentali pusė. Nes aš žinau žmonių, kurie tam, nu tikrai, mano požiūrint, nesvietiškus pinigus moka už tas paslaugas. Mhm. Yra tokių, kurie paprašo pažįstam pofotografuoti. Vienu ar kitu atveju tai išlieka kažkokios fotografijos, ir tai klausimas, kokios jos ir kaip kas yra. Ir mane fotografavo, mūsų vestuvės fotografavo draugas, nes kažkaip tikrai buvo labai brangu, mes tų pinigų nežiauriai turėjom ir kažkaip mano draugas susiminėjo fotografiją ir jisai fotografavomus ir viskas ok, viskas gerai, nuotrauka viskas, bet kai kad jisai vienu metu sako, mano kortelė pilna, neturiu kur nukrauti. Ir tada susimažino kokybę, supranti, kad va, žmogus ne iš to gyvena ir nepagalvoja apie visus dalykus, nes turbūt kai gyveni, tai ir važiuoja dabar, pažiūrėjau, jeigu fotografuot vestuvė, tai jau tu turi galvojas, ką turi tiksliai pasiimti, rezervai, kopijos, viskas, nes vestuvės vyksta šia, ir jeigu nenufotografuosi vestuvių, tai padarysi žmonės nu, žiauriai nelaimingus. Taip. Ir nepaaiškinti, kad sugedo fotoaparatas ten, ar ten sudužo objektyvas ar kažką, tu turi padaryti tas nuotraukas ir turi nufotografuoti jas. Jo, nu jeigu tas žmogus negyveno iš to, tai suprantama, kad jis neturėjo turbūt papildomų įtentų kortelių, bet matai, vestuvių fotografijoje būtent tu turi būti pasiruošęs viskam. Tai tarkim, bent jau aš netgi pradėdama nuo pačių pirmų savo vestuvių fotografuoti, aš visada pasimdavau antrą, nu tą vadinamą backup, atsarginę kamerą, kad jeigu, nu tiesiog nedaugdėjo maniškiai kažkas atsitiktų, aš vis tiek turėčiau atsarginį pakaitinį tą fotoaparatą. Visada pasiemi bent kokias 6-8 kortelės, pasiemi 4 ar 6 baterijas pakrautas. Nu ta prasme yra daug dalykų, kur, nu nes vestuvės, pavyzdžiui, man yra vienas atsakingiausių projektų ir darbų, kuriuos, nu tarkim, aš darau. Nu, nes realiai tu turi vieną šansą. Nepakartosi. Taip, tu arba pagausi, arba ne. Tu arba pagausi, kaip jie keičiasi žiedais, arba ne. Emocija, mama verkia. Nu, žinai, tai yra labai tokios jautrios akimirkos ir aš turbūt vestuvėm, aš apskritai, nu, kiekvienai fotosesijai tu vienaip ar kitaip ruošiesi. Tai vestuvėm yra daugiausiai pasiruošimo. Ir moralinio to tokio, kad nu, ir tu turi pati nusiteikti, kad tu ateisi ir labai jautrias emocijas ir tam, kad techniškai būtum iš visų pusių pasiruošęs. Ar yra to, kad nors išvarė, kas nors iš bažnyčios? Ne, išvarė nėra. Kad ne ten įlipai. Ne, visada yra ta tokia nerašyta taisyklė, jeigu tu turi akimirką iki ceremonijos su, galbūt, nežinau, kunigu ar kažkuo kitu atsakingu žmogum pasikalbėt, tu visada paklausi,
kur galiu eiti, kur negaliu eiti. Tai yra netgi bažnyčios ir kunigai, kurie mane pažįsta jau kur daug, daug kartų fotografuota. Tai, ta prasme, fotografų labiausiai geidžiama sakinys iš jų yra, pas mane gali eiti, kur nori. Tai realiai tu, nu, tai leidžia tau nufotografuoti, tarkim, jaunuosius bažnyčiai, pažiūrėjau, labai sunku nufotografuoti iš priekio, su visais svečiais fone. Nes kunigas stovi tiesiai prieš juos ir tada... Ir tu ant altoriaus jau turbūt nelipsi, taip. Tai yra tam tikri, nu, vat, porą vestuvų turėjau, kur buvo man pasakyta, toliau negu kur žmonės sėdi suoluose, man negali maiti. Tai aš realiai turiu tada iškart jaunosius informuoti, kad iš bažnyčios aš turėsiu kadrus tik tai jūs iš nugaros. Bet galiausiai tie du atvejai baigėsi taip, kad aš ten tiliukais patiliukais taip žvilgsniu ir man jau kunigas taip tokiu pritarimu, kad gali ateiti ir tada vis tiek aš juos nufotkinau iš priekio. Tai tiesiog, matai, ta fotografija yra toks, tau gali pasakyti, nežinau, kažkas, ar tai vyksta bažnyčia, ar kažkur savo taisyklės. Bet tu savo, nežinau, elgesio ar kažkuo, tu gali jas pakeisti. Biškai palankiau savo padaryti. Tai tiesiog, jeigu tu ten nelipsi per galvą, tyliai, ramiai, diskretiškai labai dirbsi, matys, kad tu tikrai, nu, stengiasi minimaliai trukdyti, tai tu galėsi ateiti tą kampą ir pasimti tokį artimesnį, kokį tau reikia, ir tyliai nueiti. Ir žinoti, kad turi. Visada tas toks yra, kad... Daug kunigų yra piktų, žinai, tokie, ir jie, jiems atrodo, kad čia ir jie daro paslaugą jauniesiems, kad juos priėmė į bažnyčią. Ne. Jo, bet aš dirbu ir savo darbą ir aš turiu nufotografuoti. Tai va, ne, jaunieji tau daro paslaugą, tai atėjo pas tave. Jaunieji yra tavo klientai, kaip bežiūrės, čia nereikia tą blogąją prasme galvoti apie klientą žodį. Taip. Bet yra tavo klientai jie ir tu turi jiems suteikti viską, ko jie nori. Taip. Proto ribos, aišku. Bet jo. Ir tas toksai, žinai, kad ten negalima, to negalima, ten nelieskite, nepasisukite, nelipkite. Nu, šiais laikais pamirškim tos dalykus ir turi padaryti tą tokį džiaugsmą visiems suteikti ir kad jie išeitų laimingi. Ir mes ženėmės kažkada seniai. Kažkada. Jo, mes ženėmės važiavom visai kitą Lietuvos galą, vien dėl to, kad pažįstamas kunigas yra. Kurioje vietoj? Mes buvom Paberžiai. O, nice. Jo, tai čia yra, bet yra Paberžė prie Vilniaus, o yra už Kėdainių. Jo. Apie tą ir pagalvojau. Tai ten yra, mano pažįstam, buvo, ten jos kilnoja kunigus visą laiką yra, tai žiauri fainas kunigas, pirmas dalykas, tai jisai yra, kaip pavadinti, jis nestandartinis dėl to jau, kad yra menininkas, jisai rašo eilės, rašo visiškai nestandartiškas eilės rašo. Tai reiškia, ne apie paukščiukai, ten mamytės kažkokio, bet visiškai kitaip, tas mėgai tikrai žiauriai gerai tą dalyką daro. Mhm. Jisai domisi nestandartiniais menais susokėjais ir taip toliau. Nu, tikrai labai labai išpūsis. Įdomus. Mhm. Jo, ir pasi, kai kokio nors, nežinau, tai būtų krištynos ar vestuvės, tai dar kažkas, tai jisai šneka taip, kaip šneka. Ne iš kalės skaito ar ten kažkur kažką auklė visus, ne. Mhm. Ir labai jokinga būna, kai arba krištynom pasikai, tai... Jūs nesinervinkis. Aš suprantu, kad jūs nežinote, vyresnių žmonių nėra, į priekį nepasodinsite, kad žiūrėtumėt, ką jį reikia. Aš jums pasakysiu, kai reikės, ką daryti. Tai jis atėjo, nu dabar jau galite atsistoti, nu pastoje dabar atsisėskite. Ir toliau ir taip natūraliai viskas gaunas ir tas supranti, kad va čia šitas žmogus yra būtent toj vietoj, kurioje jis turėtų būti ir jis teikia džiaugsmą visiems. Ir, mhm. ir jis galų galė po to ten... Vėlgi, jie ten po kelias parapijas turi, ten darbų turi milijoną, bet siek, užvažiavo dar vestuvės, dar kartą pasiveikinti porą žodžių. Tai labai, labai smagus, labai šiltas. Bet tikrai dėja, ne visi tokie yra. Ir aš esu labai dažnai būna, kad eini, jis persirokė, arba šneka, ir tu jau tik, kad jis tą 2053 kartą patį kartoja. Ir tu jau tik, nu, nėra nei gyvybės, nei orienta. Ir ta šventė tokia, nu, pasidaro tas toks etapas, kad, žinai, iš to iškilmingos ceremonijos tampa tokia, nu, padariau, ir dabar, o dabar einam jau pabūsim normaliai kažkur. Tai va, turėtų tokį suprast, kad kiekvienas yra skirtingas, kiekvienas kitoks yra, ir tą reiktų kažkaip praleisti per tokį gyvumo įnešti į tą visą dalyką. Tai va, tas pats su draudimais, jeigu žinai, neleidžia tau žiūrėti, tai nelabai faina, kai taip, nu, atriboja, nors supranta, kad tu ten ir užėjus, ir kažkur užlipus, tu nieko nepadarysi. Tai, nu, jo, darai savo darbą, tu esi nematoma žmogus vestuvėse, taip turėtų būti. Taip, taip. Nu, čia, žinai, nežinau, ar tai ateina tie jų draudimai, kažkokie griežtumai iš kažkokių pasimokytų pamokų ar kažkokių prastų pavyzdžių, nes, tarkim, nu, esu mačius vestuvėse, kuriuose dalyvavau, nu, tiesiog sveikinau draugus, fotografus, kurie, mano nuomonė, nu, jie nepaėsė nei triukšmų, nei kažkokių jautrių akimirkų, jam buvo tiesiog svarbu čik, čik, čik,
kuo daugiau fotografuot, nu, ten, tarkim, net toks paprastas pastebėjimas, netylio režimo neįsijungia. Bet turiu paklausti, kodėl fotoaparatai būtinai daro tą garsą skleidžią? Nu, jeigu tai yra veidrodinis fotoaparatas, tai netgi įsijungus tylų režimą veidrodėlis vidui vartosi ir tas klak, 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 vis tiek minimaliai garsas turi būti. Tai šitas garsas yra ne kažkokis dirbtinis, o ne, jis natūralus. Jisai pačiam fotoaparate, kad užfiksuotų tas veidrodis kadrą. Dabartiniai tie neveidrodiniai, jau skaitmeniniai fotoaparatai, jie gali būti visiškai begarsiai. Va, pavyzdžiui, čepulis, tarkim, gyvūnus fotografuoja, neatsimenu ar Pentax ar kažkuo, bet va tuo, kuris yra visiškai begarso, nes kai tu ateini taip arti gyvūnų ir jų laukite, nežinau, kiek valandų parų, tai tu turi užtikrinti, kad tu nufotografuosi jo, nes tiesiog, pavyzdžiui, aš fotografuoju tos pačius, ten, tarkim, nežinau, elinius lapės, tai aš už kokių stovi 25 metrų ir bet koks mano ten šapelis po batu, trakštelimas jau tos stirnos sužiūra, tai jau ką kalbėti apie tą fotoaparato klikteleimą. Tai va. Stirnų daug Lietuvoje? Stirnų daug, jo, nes kartais jau net nebeįdomu būna, aš net nebefotografuoju, tiesiog stebiu. Bet kartais ateina ir tų pačių elnių, tų pačių lapių. Šiaip vieną kartą teko matyti vilką, bet tuo metu aš vairavau. Ir buvo tas toks, man, nu, svajonė, žinai, kai fotografuoji daug gamtos, tai, pavyzdžiui, aš labai norėčiau nufotografuoti vilką, bet visų pirma, tu turi žinot, kur jų laukti, visų antrą, tu turi sulaukti jų, nes jų yra kur kas mažiau negu stirnų. Tai va, tai tam turbūt reikėtų to begarsio fotoaparato. Pasinys gyvūnas, su kuriuo susipažinau, yra kiaunė. Kaip susipažinai? Atėjo pas mane kažkur į namus. Rimtai? Nu, ai, tu gyveni kažkur gamtoje? Aš miško gyvenu, tai tiesiog užsidėkė, žinai, tos judesio davikliai, užsidėkė galvo, katės vaikšto, tai žiūri, nulipo ir nubėgo ir nu, taip, po to jau ieškok, kad kokį lizdą pas mane, nes, bet gal vienkartinį šį atėjus. Bet pirmą kartą kiaunę matėjai šiaip iš arti? Nu, kaip iš arti, ten metrų, gal kokį 5 metrai gal. Ai, žinai, nu tai okei, okay. Čia pat vis tiek. Jo, nes mes mėgamoj langas į miško pusę yra, tai. Tai jo, tai tą pirmą kartą mačiau ir taip, net normaliai nespėjau jos įžiūrėti, nes žiūri greitai. Jinai į medinį stulpą įlipo, nu, nežinau, ten dalis sekundės, atrodo, tai čiunk ir nėra jos, iškart tavo dega labiausiai, žinai, liko. Tai, va, tai jo, bet sienos praeina, kad jis ir tinos, ir lapės, ir kažkaip kiškių nematau, tik pėtsakų, kad tu, žinai, būna. Kažkaip gal jie galbūt bailiausiai iš visų. Bet irgi toks gamtos stebėtojas, ne? Ne, bet kai tu gyveni su vaizdu į mišką, tai aš žinau, kad aš jau 5 metai mažiausiai planuoju padaryti ėdžias, kad pritraukčiau gyvūnų, kad būtų smagu pažiūrėti, bet ateina žema, ai, jau dabar jau gal vėlų padaryta, ne? Nu, tada pavasarį ateina, tada rūdienį, tada vėl, ir tai niekai dar nepadarėjau. Jo, nes prisipratinti, tada būtų faina, kad ateitų gyvūnų, ateitų, žinai, ir skamptelt man, kai padarysi, kai jau matysi, kad ateidinėja ten kokie, nežinau, briedžiai, dar kas nors. Jo, dar kitko, dar kas labai faina buvo, tikrai kas man paliko įspūdį. Yra geniai ir visi geniai kala, ten iš požievės raukia ten vabaliukus kažkokius ir viską. Yra tokia jodoji meleta, tai irgi susiradau, tai yra irgi genių ten šeimoje. Tik tankiau kala jinai. Aš net nežinau, bet joda visa. Ir pas mus yra nulūžęs medis, nes biržai žiauriai dažnai lūžta ir jie lūžta labai dažnai per vidurį medžio. Nu, ne per vidurį gal, bet... Medieną pati turi menio, ne? Nu, tiesiog jie nevirsta iš šaknų kažkaip dažniausiai, o jie nulūžta. Ir nulūžta kokių, nežinau, 5-6 metrų aukštėje. Tas kamienas lūžta. Ir pas mus, nežinau, kokie 4 medžiai jau ir kiemo yra įkrita, tai aš vis meldžiuosi, kad ne namo. Tai dalį nupjauni, kur ten leidimus gauni, jau ten tokius laukia pasvirą, nu, jau eini prašyti leidimą, ten labai girininkai fikti. Tai žodžiu, tame nulūžtam berže, jinai realiai išsikalė savo drevę. Meleta. Išsikalė pilnai. Varė. Ir jinai lindo, ten išpirėjo, ten išbuvo turbūt su viskas labai greitai, kažkaip taip išskrido. O tu matėjai, ar jinai ten, nu, aukštai labai, ar teko matyti, kaip jinai ten pasidarė tą savo namelį? Tai, sakau, jinai pas mus, nu, kieme, beveik, tai, ir tas medis nulūžęs yra, sakau, ir jinai medė kalė. Ir man sako, Raimonda sako, tai turbūt drevės, kad neliktai jie ten vabaliukų, sako, bet čia tikrai daug varo. Ir realiai ten pragyveno, po to ten toj... Kiti kažkokie gyveno paukščių, kaip to mačiau, voveris ten lindo į tą, matyti irgi ten patogų visiems užeiti, užsukti. Bet, sakau, realiai drevė išsikalė pilnai ir ten realiai išperėjo ir, nu, tas met, galvo pasako, žinai, čia, bet realiai taip yra. Tai va, gamta tau ant delno visiškai. Jo, atrodo, kad nėra tos gamtos, bet verytė kokia prabėga vis dar. Irgi labai gražus gyvūnas. Ir... Taip. Bet irgi labai greitas. Ir ypač tos rudos, tos ryžos vandamos, tai jos nu, gražu yra, tas spalva tokia, nu, labai labai gražu. Tai va, tai čia nukrypam apie gamtą truputėlį ir nuo bažnyčios tiesiai. Link gamtos. Jo, nes kažkaip, nu, apie fotografiją, žinai, visur jinai yra ir gali,
bet kadangi su telefonu, pavyzdžiui, fotografuos, nieko nesimato, nieko. Tai, tai tas pats menulis. Ir to artyva yra, tas gyvūnas ir nėra jo. Ir tada fotoparatė tokio didžio gyvūniukas. Arba, pavyzdžiui, vieni gražiausių paukščių man yra kiekštai. Aha, mėlyni tie sparniukai. Nuostabi, į tą rudą spalvą jų yra labai graži ta rudą spalva. Taip. Labai graži, o tai galai mėlyni sparnų yra nuostabu. Taip. Bet balsą nedaugdėjo jo. Krenkščia ir krenkščia. Jau reikia. Tai va, tai irgi jie nekartą per jie kalnamas ačiausi, žinai, dalį vieną į galą, kitą, iki galą, tai kažkur užlenda ir išsiperi ten paukščiukai ir po tos ant žemės randi vaikštantį, nepaskrendantį dar gal per anksti iš kito, žinai, gal kitas ten dar iki galo įskrido. Tai ten tokių dalykų. Jo, tai aš netgi vat Vilniaus pačiam centre gyvenu Šnipiškėse, tai aš turiu vieną kėkštą, kurį vadinu savo naminį gyvūnų, kuris visada pas mane atskrenda, jis turi tokią žymę, įkirstą sparną tokį, kur, nu, iš ko aš pažįstu, kad čia tas pats. Tai aš tiesiog, kadangi turėdavau lesiklėlę, kur paberdavau saulėgražą, tai pas mane kėkštas kiekvieną kartą, ir žinai, aš sėdžiu čia vos ne Vilniaus centras, Europos, va, čia visi tie prekybcentriai priešais akis, ir kėkštas savo pas mane čia lesa, žinai, nu tokia irgi, tarp miesto vidury tu turi tiek tos gamtos tikros. Žinai, kaip Anglijoje labai daug tavo vyrių, jos nieko nebijo, eina į namus, tempia, jeigu ant salo paliksi kažką, tai ne paukščio, voveris tampa viską. Ir lesiklėlė, jeigu turi paukščiuką maitini, tai voveris išneša viską. Tai žinai, kad daro Anglai, kad ne aštu voveris, čili pipirų prideda. Paukščiai nejautrus yra aštrumui. Rimtai, paukščiam nieko? Nieko visiškai, o voveris negali, tad neįmais, įmaišo su maišo. Nežinau, ar bandysiu, bet geras patarimas. Voverių gal nėra, žinai, nėra kam neš, bet ten aš kažkaip, sakau, žiūriu, kad šiandien ir kitur, sakau, tuščia, sakau, kodėl papasakau šitą istoriją. Tai va. Geras. Tai va, maišot, kad būtų. Galiu papasakau, ką nors dar keistų istorijų, pavyzdžiui, kokio nors juokingų ar keistų, kur fotografuoju kažką ir be vardų nereikia, nebūtina, bet pavyzdžiui, kur sakai, blem, va, ar, pavyzdžiui, daugiau gyvenime čia taip nedarysiu, arba ten, arba atvirkščiai, buvo kažkas. Gal tokių kaip nedarysiu, ne, bet pirmas dalykas, tai nu, turbūt vienas įspūdingiausių, ką teko fotografuoti, tai buvo operacija. Ir jo, be vardų, be nieko, bet tiesiog tai buvo operacija ir aš atėjau, mane gydytoje pasamdė padaryti tiesiog jos kaip po chirurgijos, nu, tos ryties nuotraukų tų profesinių, bet būtent veiksme, ne tų pozuotų portretų, bet žinai, pačio veiksmo ir tai yra labai įdomu, nes, nu, tarkim, turbūt mažai kam iš mūsų, kurie nesam gydytojai, tenka dalyvauti operacijai. Bijo žmonės kraujo. Jo, tai buvo operacija tiesiog, man reikėjo fotografuoti du žmonės, kurie bus operuojami ir jie turėjo būti pilnoj narkozijai. Ir aš atėjau fotografuoti, jau tai buvo antra operacija, pirmą aš sufotografavau jau, buvo antra operacija ir aš tiesiog klausiu gydytojos, anesteziologijos, ar čia viskas ok, ar aš jau galiu pradėti, nu, jau veiksmas prasidėjo, galiu fotografuoti. Ir tiesiog aš tik pasimu fotoaparatą ir čik, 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 pirmi kadrai ir žmogus, kuris operuojamas, atsimerkia, pažiūri tiesiai man į akis ir sako, į Facebooką nedė gerai. Ir aš taip žiūriu anesteziologiją, sako, ar čia viskas, okay. Sako, jo, jinai nieko neatsimins, nes jinai yra, nu, pilnoj nesąmoniai, bet jinai tiesiog išgirdo aparatą, atsisuk ir man tiesiai, sako, nedėk į Facebooką. Ir toliau užmigo ir toliau operacija tiesiasi. Tai buvo toks, okay. Tai va, tokia, kur, žinai, netikėta. O nebaisu buvo fotografuoti? Ne, matai, nu, tai nebuvo labai ten, nebuvo atvira širdies operacija, tai nebuvo labai daug kraujo visame tame, bet man, matai, aš turiu konkrečią užduotį, man reikia nufotografuoti, nu, pavyzdžiui, pačio gydytojo akis, rankas, patį tą procesą, ir aš labai daug nesiorientavau, tai, nes šiaip emociškai aš esu gana jautrus žmogus, bet man tai buvo toks, yra tam tikra ta profesinė riba, kad tu turi padaryti darbą, ir man tai buvo labai įdomu, nes aš niekada nebuvau dalyvavus operacijai. Nes labai daug žmonių, žinai, pavyzdžiui, ten ar kiaulės pjevimas, kas nors ten. Nefotografuočiau kiaulės pjevimo. Ne, tiesiog nedalyvauti, žinai, taip, nes daug taip. Kas negali, bet o aš šiaip tokias atsitas absoliučiai nejautrus, ar man, aš negalvoju, kad ten tai kiaulytai skauda, neskauda. Čia yra maistas, reikia maistą pasiruošti ir viskas. Tas natūraliai, tu nežiūri kaip į kažkokį tai ten, kam ten kažkas nutiko. Ir dažnai žmonės turbūt net perlenkia lazdą su tai savo jautrumais ir, ir mažiau apie žmonės galvoja kartais apie gyvūnus per daug, žinai, tai iki tokio lygio daina kai kurie. Taip. Tai čia nereiškia, kad kažkaip nereikia to dalyko daryti, tai negalima, tai nei skriaus, nei tų gyvūnų, nes ką jie tau padarė ir kodėl tu turi tai skriaus, bet yra gyvūnai, kurios gal reikia kartais užmigdyti ar kažkur, nes yra kitų dalykų yra. Jo, jeigu reikia, žinai. Jo, aš turėjau vieną pažįstamą, kuri ant tiek užsileido šunį, kad po to, jeigu duoda valgyti, negali eiti, stovi, laukia, kol jis nesuvalgė, negali praeiti kitą, kai kambarį pro šunį. Žinai, viskam yra ribos. Tai jo, bet čia, nu, užsileido tas mirtas, aišku, buvo, bet
jau tada jau dresūrą turi užsiimti labai rimtai, kai, ypač kai didesnį šunį turi, tai turi galvoti apie tai. Bet sakau, ten buvo užsileidimas begalinis ir galų galia atidavė kažkam tą šunį. Ir, to, ir jį išdresavo, tada jau kaip turėjau. Bet, bet tam reikia labai daug darbo, ne? Nu, ten profesionalas žmogus buvo, jau pasiėmė dėl to, kad jis mokėjo, jis dirbo dresuotojo jo, jo kinologas, tai jisai sugebėjo tą šunį suvaldyti kažkaip. Žinai, gerai, kad tą šuo į tokias rankas papuolė. Taip, taip, taip. Bet sakau, bet buvo baisu žiūrėti, nes jeigu šuo gavo valgyti, tai virtuvė, jeigu paėmė, padavė valgyti, kurį durį nusinešė atsigulė, tai iš virtuvės negali išėti, kad šuo nesuvalgė, nes puola. Tai mano, aš savo šunis laiką, kai maitinu, tai iškart, nu, pat mažiausiai, žinai, atiminėjai maistą. Aš vienas, aš nesu tas, kur ten gyvūnėlis, oi. Ne, turi šunį, jis gyvena laukė, voljerė, ir mes išleidžiam. Aš nežinau, kiek ten kas bijo, žinai, ten turbūt signalizacija daugiau saugo namo negu šuo. Jo, paloja, ten viskas yra, bet gal kažkaip natūraliai tas, kai turi namą, tą šunį turi turėti ir paleidė, tą šuo faina ir ateina ir atsigula. Tai pirmus du metus labai vargau, nes laksė, duodas be krypties, toks, žinai, nu toks. Ir po to kažkaip rimo ir toks tas šuo adekvatus ir plus išdresavau tam tikrų komandų, kur klauso, tai tas yra gerai, žinai, kad nereikia bijoti dėl to šuns, aš galiu išėti mišką be pavadėlio ir aš nebijau, kad kažką padarys. Jo, tai toks. Tai va, tai ką aš norėjau sakyti, pamiršau turbūt apie šunis, bet ne taip svarbu. tai jo, bet sak, ai, tai kad... Apie ribas. Ne, apie maistą, kad nu pat mažens tu duodi šunį, atiminėjai maistą, atimi, vėl gražini. Ir tas šuo nebijo, kad atimsi negaus atgal, žino, kad visą gaus atgal. Ir tu visą laiką gali, ką nori šuo gali valyti, aš galiu, ką nori žbūnos ištraukti, galiu, ką nori paimti. Ir aš, ir vaikai, ir nieks nebijom, ir niekada net nesurks šuo. Tai va, tas yra nu, pirma vieta, ką reikia išsiugdyti, kad šuo turi supras, kad tu gali iš jo atimti, ką nori ir duot, ką nori. Tai tada jau ramiau yra. Gerai, tai šitą istoriją pažiūrėjau, faina. Perėjau prie kitos, nesakau, nes labai daug kas bijo ir tų operacijų, ir galų gali ten, sakau, aš gimdyme nedalyvausiu, aš negaliu, ten iki tokio lygio prieina, žinai, o gimdymo teko fotografuoti, ar ne? Ne, gimdymo, ne, tai buvo vienintelė šita vat, operacija, tos dvi operacijos. Nežinau, ar neteks ateity, tikrai nesisakyčiau, jeigu tektų, žinai, bet žiūrint, kokia ta operacija, tai, žinai, ta buvo ne tokia sudėtinga, bet ne įsimintina tikrai. Jis kažkaip, ja, čia tokia suprantu profesinės, bet kai kurie žmonės, irgi man dar viena dalis, kas susijęs su fotografija labai stipriai, tai nuotraukų kiekis. Žmonės mėgsta fotografuoti žiauriai daug ir viską, ir nu, niekada gyveninė peržiūrėsti nuotraukų, kiek tu prisifoti, niekada. Taip. Ypač, kai sumeti, bet kaip jas, tai tu net nesitrinksi, kada ten kas buvo. Ten telefono kiek telpa, tiek telpa, vis tiek kažkada užsikiši telefoną, aišku, telefono atmintis didėja, bet vis tiek galų galia netils. Ir va, to nesuprantu, kam tokius kiekius foto daryti, tokius kiekius foto saugoti ir kam jų reikia tiek. Nu, matai, aš tau neatsakysiu, nes aš irgi to nesuprantu. Nesupranti irgi. Ne, todėl, kad turbūt, kai tu esi toj emocijai, tau norisi fiksuoti ir, nu, kad tu būtum tikras, kad tu išsaugai tą akimirką, bet galiausiai kažkada tai tampa nebesvarbu, tai yra tik tos akimirkos išgyvenimas ir kartais yra geriau tiesiog stebėti ir akimis užfiksuoti, o ne į aparatą prikištų nuotraukų, kurių niekada nepaliesi. Man atminti, kur lieka, turbūt yra atmintis vertingesni. Jo, nes atmintis labai gerai susitvarko, tavo galva labai protingai susidėliojasi, tai kas tau nebūtų, tai išsivalo. Į trešą iš karto. Jo, ir tada nereikia pačiam paspausti mygtuko delete, o tau jinai pati išsivalo. Ir kas lieka to atminti, turbūt tas geriausiai. Ir gražus tie tokie, žinai. Ir labai dažnai, kad eina, o čia tas. Nuotrauka, kaip nuotrauka, žinai, bet tavo emocija, jo, kažkokia yra, bet neperteikia tavo nuotraukos, tos emocijos dažnai būna. Tai. Jo, tai turbūt tie žmonės toje emocijoje, jiem atrodo, kad tai bus svarbu ir tai tampa labai nesvarbu greitai. Dėl to aš kažkaip daug nuotraukų pratrinu, aš pasilieku visą laiką po kelias tik tai kažkur. Tai. Brazilijos, tikiuosi. Ne, Brazilijos turiu, vien dėl to, kad ten tie vaizdai yra, tikrai, tas pačioje fotografijoje, ta, žinai, su telefonu fotkinta, ta negeriausio, tai ten to gal, bet pats vaizdas, tau, kaip žinai, tu pamatysi tą kadrą ir taip. Tau ne pas kadrą, bet tu suprasi, kokio ten yra, ką galima iš to išgauti su fotoaparatu. Su geru fotoaparatu ir su taip. Gera kokybė, žinai. Na tai va, aš į savo sąrašą, žinai, įsidedu, žinai, jo, dabar jo, Brazilijai. Ir tikrai ten įdomi šalis ir Brazilija, aš jau sakiau ne kartą, tai yra pirmas dalykas, kas išlieka iš Brazilijos galvoj, tai yra visų ateities šalių, kurios yra nacionalistinės, tai nėra žmogaus, kuris yra vietinis. Tu neatskirsi iš išorės, kaip atrodo žmogus, ar jis vietinis ar ne. Niekaip neatskirti. Bet čia ne kosmopolitinė ta pusė, ne? Tiesiog žmogus ten yra nuo iki, jie atrodo, ne, kaip ateini kitur, žinai, čia vazijėtis, čia toks, ten yra miksas toksai, yra... Tu jau apie rasą šneki, ne? Nu. Ten net nėra, nei rasio, nieko nebeliko, vis nieko nelikė.
jie patys neatskiria, kuris yra vietinis, kuris ne vietinis. Jie taip skirtingai atrodo žmonės, reiškia, miksas yra ir rasių, ir tautybių, kultūrų. Ir visų kitų kultūrų. Ir kad, nu, ten taip stipriai viskas, kad tu niekada nesuprasi. Ir, pagal išvaizdą negali spręsti, ne? Ir jie patys net neatskiria. Vietinį neatskiria, kuris yra vietinis, kuris ne pagal išvaizdą. Tai va tas čia ateis visur, mes, kai ten tas negerai, tas gerai, bet čia yra briedas. Tai tas ateis visur. Tas labiausiai įspūdį padarė pirmą, kur, nu tikrai tas, bet tai bus visur, sakau, visam pasauliu galų galia migracija didėja, žinai, visi didėja ir tai ir maišysis žmonės visi, nes tai išvaizda netaip svarbu yra. Taip. Tai va, tai, bet taigi, ten yra tas, išliko man toks, giliausiai įspūdį padarė. Ką tu manai apie fotografiją? Aš žinau kelias fotografijas ir Facebook'e ten seku, bet kur fotografuoja pagrindę nuogus žmonės. Nu, dažniausiai merginos, aišku, jo. Visiems gražiau vizualiai atrodo kažkodėl. Nu, tai yra tam tikras rytis, kuri turi būti išpildyta ir kažkas tą turi daryti. Tarkim, nu, nežinau, turbūt, vat, pavyzdžiui, tu paminėjai, kad aš fotografuoju daug dalykų, dėl to tai leidžia man rinktis, tarkim, iš kažkokių užsakymų, ką aš fotografuoju. Bet yra labai gerai turėti konkrečią sritį ir būti tik vestuvių fotografų, ir būti tik tai nudo fotografų, tarkim, tik portretų fotografų, dėl to, kad tu gilinies konkrečiai tą sritį. Tai tie žmonės, aš irgi keletą seku, tarkim, socialiniai medijai tų, kurie fotografuoja būtent, nu, tarkim, tą nuogą kūną ir tą daro labai meniškai. Pavyzdžiui. Iš fotografų, nu, tarkim, Neringa Rekašiūtė, nuostabios nuotraukos apskritai, kai tas kūnas yra pateikiamas ne vulgariai, su kažkokia istorija ir su kažkokia mintim, kas yra už tos nuotraukos. Nu, kalbant jau apie, žinai, tarkim, savęs, savo kūno priėmimą ir susigyvenimą su tuo, kas turbūt yra ypač aktualu, labiau aktualiau moterim, bet ir vyram. Tai, žinai, tai čia, tarkim, vienas pavyzdys to, kad tai yra tas rytis fotografijos, kur fotografija dirba labai profesionaliai ir konkrečiai tu pagal nuotraukas gali pasakyti, kad čia jos nuotraukos, iš kur atsiranda turbūt ir, žinai, braižas. Bet, pavyzdžiui, man būtent vadinai, jinai kaip fotografija, kaip to kūno tokio, žinai, gėdos jausmo nuėmimas, tai, žiauriai gerai viską daro. Taip. Bet man, pavyzdžiui, jos foto nepalieka emocijos tokios šiltos, žinai. Kažkas yra, taip, idėja, akivaizdu, kad yra idėja, akivaizdu braižas, jos labai aiškus yra. Bet man negražu. Nu, bet čia skonio dalykai. Taip, čia yra visiškai, žinai... Taip, bet aš tik turiu minyti, kad net ir žmonės, kurie to užsiminėja vien tik tai nebūtinai tau turi tikti ir nebūtinai turbūt turi tikrai būti. Taip. Sakau, aš suprantu, kad čia mano problema ir suprantu, čia mano kažkoks yra... Čia ne problema, čia niekino problema, čia tiesiog tu kitaip matai negu... Aš galvoju, čia tiesiog, žinai, kaip mano neišsilavinimas šitos srity, nes, nu, nes nepakankamas suvokimas, kodėl kas kaip yra, nes tada kitaip turbūt tėlį vertinė dalykus. Bet man, va, jos nuotraukos, aš nežinau, vis daug kas ten vertina, labai jinai ten populiari, bet nu, man negražu. Bet čia tiesiog, nu, čia yra, sakau, grožis yra subjektyvus dalykas. Tau... Ne visai. Yra baziniai dalykai, pati žinai, kai taip, nu, yra kas yra gražu, yra aukso fjuvis, kur yra gražu žmogui, ir kanonė dalykai yra gražu, ir bus taip visur, žinai. Bet jo, yra mados, dar kažkas yra, ir ten ypač labai jokinga, kai būna žmonės, ten tas plastinė operacija prisidaro, ta lūpas įsipučia ir galvoja, nu, bet kaip tu nematai, kaip tu baisiai atrodai? Nu, kaip nematyti, kad kažmaras... Mes ne to žmogus akim žiūrim. Tai va, tai sakau, kažkaip, nu, matyti, kad kitas požiūris yra, bet, sakau, bet yra dalykų ir tokie vaizdus. Badantis akis. Nu, tikrai, tas me, ir suprantu, labai baisu. Jo. Ir šita ir yra tokia. Tai va, o čia aš viską suprantu, kodėl jis daro, kaip jinai daro, ir aš matau... Protas sako viskas, okay, čia vienai daro viską teisingai ir gerai, bet emociškai man jo, aš suprantu. Nėra jausmo. Yra kitos fotografijos, ar fotografai, kurie, ir tada ten yra kažkoks, tu matai, kad vieni daugiau pagauni kažkaip, kažkaip, bet yra toksai, žinai, o čia pasi labai gal dėl to, kad tas toks tiesiai labai viskas, nu, tai gal, yra jo. Daug tokio tiesumo yra tokio, žinai. Supratau, bet tiesiog kaip fotografijos rytis, manau, tikrai yra reikalinga, kai tai yra gražiai pateikiama ir turbūt yra labai nemažai žmonių, kurie norėtų save pamatyti gražiai. Ir jeigu fotografas sugeba perteikti tą grožį savo makimą, aš manau, kad tai yra labai labai vertinga fotografijos rytis. Ar teko tau? Keletą teko, bet tai buvo studijinės fotosesijos ir tai yra, nu, tie darbai, kurių aš negaliu viešinti. Bet jo, tai yra visiškai kitas, nu, nes, tarkim, apskritai, bet ką fotografuodamas, tu turi priveržti žmogų jaustis jaukiai ir patogiai tą gerąją prasme su tavimi, kad jis pasitikėtų, jinai ar jis pasitikėtų tavim kaip fotografu ir galėtų ir tos nuotraukos, tarkim, būtų
Tuose nuotraukose tu perktum tą žmogų. Tai visų pirma, tu turi... Jis įtampą turi dinkti iš karto. Ne? Jo, ir tu turi, tarkim, tame fotografiniam procese yra labai daug ir bendravimo. Tu kalbi su žmogum ir tu taip vat viens kitą pažįsti, galbūt, nu, tai yra paprastos temas, tai kas žmogui įdomu, svarbu. Ir tu palaipsniui perini prie to artumo ir to, tarkim, to paties, nežinau, nusirengimo. Bet tai turi būti labai labai, nu, tai yra labai jautrios, tarkim, nežinau, akimirkos tam žmogui, kas ypač nesijaučia patogiai nusirengęs, tai yra, ta prasme, ir fotografui tai yra visai kitokia patirtis ir kitoks darbas, bet, nu, nežinau, kažkam gal tai yra irgi savo komforto zonos perlipimas, kažkas to niekada nefotografuotų. Man tai irgi buvo tokios... Ar yra toks dalykas pasaulyje, kaip porno fotografai, bet profesionalus? Yra. Yra. Yra, jo, tai yra tiesiog, nu, tai ką jie tam pačiam, tarkim, Playboy'ui. Yra fotografai. Nu, Playboy'us ten gal kokį porno dar toli jiems yra, bet... Nu, tarkim, jo, bet, ja, bet... Nu, tai irgi tai yra bet... tas rytis, kas turi visą tai fotografuoti ir fotografuoti profesionaliai. Tai tikrai taip. Yra, ne? Nes aš galvoju, kad čia tiesiog žinai, kažką pasamdo, kažkur kažkas padaro, bet turbūt yra, kas specializuojasi. Yra konkrečiai nude, ir jeigu, žinai, mes galim tą nude ir porn pavadinti, ja. Žinai, tą nu... pačią sritimi, bet vis tiek tai yra žmonės, kurie konkrečiai tą daro. Tai taip. Supratau. Gerai. Pasakyti tris dalykus žmogui paprastam, kuris fotografuoja telefonu. Mhm. Tris patarimus labai labai paprastus. Kaip tą foto jo padaryti gražesnę? Gražesnę? Jo. Nu, nesvarbu, ką fotografuoja. Kadra, nekokybiškai šviesumas dar kažkas. Mhm. Galbūt, nu, tas irgi gali įeiti. Bet kaip kadrą padaryti tą, kuris, vat, nu, žinai, aš nufotografuosiu vienai patronės, kitas žmogus jo. Kitaip. O tu dar kitaip, tą patį kadrą, net iš tos pačios vietos beveik fotografuodami, ir jau bus kitaip paimta. Taip, pagrindinis dalykas, ką gal ir tu užsiminėjai apie, nežinau, maistą, kad, kai, nu, kalbėjom apie maisto fotografiją, kad tau pačiam teko fotografuoti, tai, ta prasme, visada reikia pirma taisyklė, kad fotografija yra šviesa. Ir ten, kur bus graži šviesa, tai jau tau turbūt, nežinau, garantuos 50% gražesnės nuotraukos. Kas yra graži šviesa? Nu, minkšta šviesa, arba kuri... Kas yra minkšta šviesa? Kuri krenta, tarkim, kyla saulė ryte ir jinai krenta per langą. Nu, minkšta šviesa yra išsklaidyta šviesa, kuri nėra labai supratum. Tiesioginė, kur neduoda labai aštrių šešėlių. Tai tarkim, balta, gelsva? Nu, tai gelsva jinai yra labai akiai maloni, ta vadinama golden, nu, auksinė, kai saulė kyla arba kai saulė leidžiasi. Uh-huh. Tai va, tarkim, va, tuo momentu fotografuoti kadrai bus tikrai, tikrai gražus. Dėl to, kad yra, nu, fotografija šviesa piešia vaizdą. Uh-huh. Tai yra gera šviesa. Kitas dalykas, nepamiršti reikia, kad telefono fotoaparatas turi ir nustatymus, ir nebūtinai tik auto, ką gali pakeisti, tarkim, nežinau, tą patį gylį ir iškumo, jau telefonai leidžia mums nustatyti daugiau nustatymų, tai kas nori gražiau fotografuoti, gali pasigilinti, kokios yra tavo telefono fotiko galimybės, kad galbūt 7% neišnaudoji. Ir šiaip yra labai labai neblogų, gana profesionalių telefono nuotraukų redagavimo programėlių, pavyzdžiui, Snapseed. Yra, tau leidžia, tarkim, nežinau, kažkur išimti kažką iš kadro, išvalyti gražiai, kažkur paryškinti. Ta prasme, kad kiekvieną nuotrauką tu protingai ir, nežinau, tinkamai retušuodamas, tu ją gali padaryti gražesnį. Ir, ta prasme, mūsų visų telefonuose mes galim ją atsisiųsti, nu, vienokias ar kitokias tas programėlės. Jo, dėl apsų turbūt geriausias pavyzdys yra Instagramas, jis ten turi tos filtrus, kurie... Taip, kurie visgi kurie padaro. Atrodo tokia, bet realiai ta nuotrauka atrodo kitaip, dėl to tas užpuliarėjo, bet tu filtrų Instagramas nebūtų jisai. Jo, ir žinai, ir visame yra visur, kur yra ribos, jeigu tu neperspausi su tais filtrais, nes nu, čia vienas toks iš, turbūt nežinau, dauguma kolegų pritars, kad kai tu nufotografuoji su fotoaparatu nuotraukas kažkam ir kažkas jas dalinasi jomis socialiniai medijai ir uždeda ant tavo fotikų, fotografuotų ir atušuotų nuotraukų dar tuos instagraminius filtrus, tai nebetagink manęs kaip autorės, nes aš nebesu tos nuotraukos autorė. Nu, tiesiog, žinai, tai nu, visur yra ribos ir tada, žinai, kam tada jūs samdot fotografus, kurių nuotraukas jūs paskui profesionales dedat Instagramo filtrais apdorotas. Na, žinai. Supratau. O gerai, kada žiūrėjai toliau, na, dabar apie tą vagystės nuotraukų, pavadinkim, nes tai yra vagystė. Kaip, nu, pažiūrėsim, jeigu aš pasiemu iš tavo to paties Facebook'o puslapio, iš kito puslapio pasiemu nuotrauką ir pas save įsikeliu, ar tai yra visada vagystė, ar ne? Jeigu tu paklausi manęs, ar tu gali tą padaryti, aš tau pasakiau, kad taip, ir aš, pavyzdžiui, tavęs nepaprašiau, kad tu nurodytum, kad nuotraukos autorės aš, tai nėra vagystė, nes aš tau leidau. Bet jeigu kažkas tiesiog nueina, randa kažkokią nuotrauką patikusią, nežinau, gražią, kur esu nufotkinus šešius elinius patelės ir patinus, toks gražus žiūrėj momentas, žinai, pasiema ir pasipausina savo, nenurodinamas nič nieko, tai jau yra vagystė ir, tarkim, žinai,
Aš galbūt niekada neturėjau, ačiū Dievui, neturėjau tokių atvejų, kur man teko dilinti, nežinau, su teisėsauga dėl kažkokių pavogtų, nu, autorių, tarkim, teisių. Bet tai yra tikrai, tikrai, tarkim, kai nuotrauka naudojama be tavo atsiklausimo, be tavo sutikimo, tai jau yra vagystė. Kažkada buvo labai jokinga, aš kai stačiau namą, tai aš dariau, rašiau blogą ir ten dėjau visas nuotraukas, kaip ką darau, kodėl darau, tai rašiau viską. Nes tiesiog tuo metu nebuvo jokios informacijos apie tai, absoliučiai jokios nebuvo internete. Ir aš buvau pirmas, kuris tą dalyką darė. Ir... O kažkoks konkretus namas, ten nežinau, ar... Aš tiesiog stačiau namą, kadangi aš nesu statybininkas ir net nieko su bendru neturėjau gyvenime. Tai aš visko ieškojau informaciją, klausinėjau, vaikščiau, zyziau ten visur, skaičiau, kiek ką galėjo popierinio variantai sakys, nes aš turėjau draugą, kuris su to susijęs, man padėjo ten vieną kitą, tam tikrą informaciją davė ir taip toliau. Tai, bet to nebuvo internete niekur, aš ieškai nėra, kai dabar, pavyzdžiui, kokios nusipirkiai prekia ir ten atsiranda, nežinau, gauni visą instrukciją, kaip sumontuoti, kaip padaryti, ne, tai nebūdavo nieko, viskas slėpdavo visi, nes tugi pats pasidarysi, nesamdysi taip, kažko, nu, taip, taip. Briedas iš to išaugom, ačiū Dievui. Tai va, tai aš dėjau viską ten tas nuotraukas, belie kokias padaryti, nu, nes tiesiog ten nesmė yra grožiai, ten nesmė yra detalėse tam tikrose, kur, kodėl taip sujungta, kodėl ne taip, kodėl tas pajungta, kodėl tas ne taip. Ir po to randu kokiam statybininkų paslaugų teikiančią puslapį savo nuotrauką sukeltą, žinai. Tau tai buvo? Taip. Ką darėjai? Kelis kartus parašiau, kad išsijim, tai kažkaip išsijėmė, žinai. Tai buvo, kad vieni nesureagavo, tai aš parašiau tada jau grasinimą, kad kreipsiuosi į teisininkus, tada greitai išėmė, nes... Bet ne dėl to, kad ten kažką, bet tiesiog pasiklausk ir bus kitaip arba nurodyk. Ir, bet, pažiūrėjau, kita istorija yra buvusi. Viena... fotografiją darė fotosesiją mūsų ten šeimos. Mes išvažiavome, pasifotografavo, žodžiu, atsidėjau nuotraukas. Ir po to mes leidom knygą apie, ir labai tiko vieną nuotrauką mano dukters viršeliui. Okay. Ir aš uždėjau tą viršelį nuotrauką ir koks kilo triukšmas, kad aš nepasiklausiu jos, ar galiu tą nuotrauką uždėti. Ir aš iki šiol nesuprantu tos problemos, nes buvo nurodyta autorė. Kitoje pusėje knygos, nu, kur visi autoriai nurodomi visokis. Bet aš nesupantu, pirmas dalykas, tai yra mano fotosesija. Tiesiog. Aš samdau žmogų, kad darytų mano fotosesiją. Taip. Aš sumokėjau pinigus. Nesvarbu, tai ar per paslaugas, ar per grinais, nesvarbu visiškai. Jeigu aš samdau, tu atėjai daryti mano fotosesiją, reiškia, yra ko gero tau už tai sumokėta. Taip, taip. Tai yra mano dukters nuotrauka. Ir įsakau, tai toks... Ir tau autorystę nurodė. Taip, žinoma, tai o kaip ne, tai jinai fotografavo. Taip, taip. Bet tas toksai, kad tu nesiklausi, ar gali naudoti iš vis tą nuotrauką. Palauk, tai yra mano duktė mano, ir dar plus aš tau mokėjau už tą fotosesiją tasme, kas yra, ir kaip tau taip atrodo tokios situacijos. Matai, aš jau dabar žiūriu, bandau iš tos... Aš grubu neteisų šitoje, aš nežinau, bet man... Nu... Jo, aš manau, kad matai, pavyzdžiui, tarkim, aš nesu tokių konkrečių situacijų turėjus, kur kažkas naudotų mano nuotrauką, arba galbūt, žinai, mano požiūris yra kitoks, jeigu tai yra, aš fotografavau jūsų vestuves ir jūs man už tai sumokėjat ir nepriklausomai, ar jūs būtumėt man sumokėję ar ne, galbūt, žinai, draugam esu fotografavus ne už pinigus. Nesvarbu, bet tai... Jo, bet tai... Bet tai samdė, tai man nėra problemų, kad ta nuotrauka bus kažkur naudojama, bet matai, gal yra kažkaip kitaip, kai tavo nuotrauka yra naudojama, kaip, tarkim, nežinau, knygos viršelio, CD viršelio, gal yra kažkokie kitokie, nežinau, nu, pavyzdžiui... Aš klausiu tavo nuomonės. Jo, tai aš, pavyzdžiui, man, jeigu tu nurodytum mane kaip autorę, viskas, man to užtenka, yra nurodyta autorystė nuotraukos ir naudokit nuotrauką, kur norit, iš mano pusės. Bet matai, su viršeliais kartais būna, kad, nu, tarkim, kai tu darai coverį nuotrauką, tos nuotraukos vienos kaina yra visai kita. Tai galbūt, nežinau, gal tai buvo susiję, gal, nežinau, ta fotografija norėjo papildomo honoraro ar taip toliau. Aš nežinau, žinai, aš galiu tik interpretuoti. Man užtektų nurodyti mano vardą ir pavardę, viskas, nu, nes, nu, tiesiog... Bet net jeigu tu tai darėjai už pinigus ir tavo visiek, tau turėtų būti nurodyti tavo vardą ir pavardę. Taip, taip. Ta prasme... Nes aš tai žiūriu, tai... Aš nebūtinai teisus, dėl to su tam šneku, nes tu to vienoj pusė, aš kitoj pusė, aš kliento, tu to žmogaus, kuris tą dalyką teikia visai gyvenimo paslaugos teikia. Tai aš galvoju, kad aš nusipirkau iš tavęs paslaugą, tai reiškia, nusipirkau nuotraukas. Ir aš darau su jom, ką noriu. Taip. Panašiai, kai aš nusipirkau kažkokį parduotuvę daiktą, aš su juo darau, ką aš noriu. Aš noriu sulaužo, noriu išmeto, noriu taisau, noriu dedu ten, noriu ten. Dedu. Ir tai yra mano daiktas, tas manau. Tai ir dėl autorystės, net ir šitoje vietoj.
aš nusipirkau tą paslaugą, tu nufotografuoji ir viskas. Jo, aš suprantu, kad ką tu turi omeny, tarkim, pat, pažiūrėk, kai aš fotografuoju kažkokiam, nežinau, agentūrom kažkam, tai jie grinai perka iš manęs fotografinę paslaugą ir tokiose nuotraukose, tai nežinau, ar tai yra architektūra, ar tai yra kažkokie žmonės, ką aš fotografuoju, nėra nurodoma autoristė dėl to, kad tai buvo perkama paslauga būtent agentūrai. Kai yra asmeninės fotosesijos, tai yra turbūt to žmogaus, ką aš fotografavau, to žmogaus, nežinau, moralė ar kažkas nurodyti autorystę arba nenurodyti. Nu, tiesiog. Bet iš principo, jis pirko iš tavęs. Taip, suprantu. Paskolą. Tai čia tiesiog sakau, pavyzdžiui, kaip tau atrodo, jeigu tu manai, kad tu neturėtum nurodyti autoriaus, viskas ok, tai yra tavo nuomonė, tavo, nežinau, požiūris. Ir aš tame nematau blogo. Jeigu mano nuotrauka nebus naudojama kažkur nenurodžius autoristės, žinai, nu, nes turbūt ant knygos viršelio ar kažkur tai būtų gražu, nes... Nu, ne, aš supratinku, kad tai yra gražu, nes tu nurodė, kas darė. Jo, bet tai tikrai yra ar tai yra privaloma, tai... žinok, negaliu pasakyti, nes nemanau, kad tu teisiškai įsipareigoji, pavyzdžiui, kad nu, visur nurodyt mano, nežinau, autoriaus... Bet ne visur gali nurodyti, žinai, pažiūrėjau, nežinau, kažkur postinant kažką internete... Nu, ne visada gali nurodyti, ne visada ten visur, ir žinai, ir postas apie vieną dalyką, kaip foną, pažymėti nuotrauką, ir dabar autorė, nu, toks... Ne, suprantu. Tai nesusiję dalykai. Tai nėra privaloma. Mano nuomonė, tai nėra privaloma, tai yra gražu, kai tave nurodo kaip autorių, bet manau, kad teisiškai tu neprivalai to daryti, nes tu nusipirkai paslaugą. O kaip yra su to, pavyzdžiui, kad aš, tas pasakyti, socialiniai tinklai, ne, kanos postinį, ką darai su vizualizacija, tu Google įvedi kažką, randi nuotrauką, idėją ir viskas. Ir tu triliai, tu nesuki galvos, nes tas postas nueis, ten viskas. Čia, nu, tu iš jo negeneruoji ten pinigų iš to posto, dar kažko. Ir tą autorius surasti, tai jau ten reikalų ir reikaliukų būtų, žinai. Ir kaip tokiu atveju tu reaguoji ir kaip tau atrodo, kaip tai reiktų daryti, nes jeigu tau, tai gali tavo nuotrauką pasitaikyti lygiai taip pat. Jo, tai žinai, jeigu tai yra kažkoks postas, iš ko tu neuždirbi ir tai nėra kažkokiais komerciniais tikslais, tai aš manau, nieko tokio, tu radai nuotrauką ir galbūt paskui, žinai, atrasti, atrišti, kas fotografavo tau užtruktų, nežinau, savaitę, dvi ar kažkiek. Tai mano nuomonė, jeigu tu radai tą nuotrauką ir jinai yra kažkokiam, sakau, nekomerciniam tikslam, viskas ok. Pasakosiu, istorija labai įdomi. Mes, kadangi čia Marijas renginėjom ir ten mes visokių paveiksliukų turim ten apie alų dalį, ten dar kažkokių, nu, ten dalis dabar nuotraukų yra, tai tos nuotraukos yra iš parodų, kur mes darėme ir tai viskas autoriai, žino, viskas ok. Taip. Bet kai tu darai tam tikrus dalykus ir tu iš interneto renki ir tu nes tikrai ne visada gali gauti. Ir mes, kolegė, nuotraukai atspausdinti vieną nuotrauką, tokia faina mergina, ten geria vyną, žinai, viskas. Ir mes kažkaip padėjom, žinai, ten nerealiai neįmanoma surasti autorystės. Aš po to bandžiau vėliau, bet neįmanoma surasti. Ir vieną kartą rašo žinutę. O, mačiau basius bare, ką, mano nuotrauka šita. Lietuviškai viską. Ir aš galvoju, nu, dabar prasidėjo problemas, dabar galvoju. Sakau, nu, tai sakau, parašiau situaciją, sakau, sorry, labai radom internete, mes ją dar išsididinom, nes mažutė buvo, nu, tokia biš pablūrinta, bet mūsų pats vaizdas gražus. Taip. Tai nėra, kad kažkai nespalvota. Ir jis sako, ne, tai viskas gerai, nesukit savo galvos. Mano draugė nufotino atsinti, man sako, jėga, aš dabar, sako, aš tik Londone gyvenu, vasarą planuoju atvažiuoti, atvirysim dviesinius fotkį, žinai. Geras. Wow, pozityvas toks, žinai. O tu jau laukia problemų. Nu, dažniausiai būna, žinai, kai rašo tokius dalykus, tai jau taip jau susitaikai, žinai. Ir toks, nu, toks pozityvas ir toks kažkaip labai, tai ta nuotrauka dabar man tokia, žinai, net jie suplėšė, mes pakeisim kitą, nu, ieškosim, bet nežinai, dabar tos autorės nebirašiu, žinai, bet pats tas pozityvas toks, toks labai mane nudžiugino ir toks, nu, davė daug tokio, žinai, džiaugsmų. Jo, ir dabar man ta teigiama emocija yra ir toks, taip. Ir kas, kad matau tą, ir toks nusišypsai visą laiką. Tai čia, žinai, va, pavyzdžiui, man neretai kažkas, kas mane pažįsta, nufotkina kažkur ir sako, čia tavo nuotrauka. Nu, tarkim, nežinau, pastaruoju metu labai daug muzikos fotografuoju. Yeah. Ir yra labai faina, pavyzdžiui, kai aš nematau, kad mano nuotrauka yra kažkur naudojama, tai aš lygiai taip pat va, tiem, kas naudoja, parašau, kad hebra, kaip faina, kad jeigu jums patiko šitą nuotrauką. Tai žinai, tai čia vėl turbūt priklauso nuo žmogaus, nuo kokio atvirą širdim tu dirbi ir gyveni turbūt bendrai. Ir kas dar mane, pavyzdžiui, visai nustebino, nes tikrai labai daug kas, pavyzdžiui, fotografuoja, tą nežinau, kas, pavyzdžiui, verslo žinios. Padaro fotosesiją ir viskas, tu nuotraukų negausi iš jų. Taip. Pirk. Taip. Mano manimu, tai nėra gerai, nėra gražu. Tie dalykai praėjo jau, kad tas fotografas kainavo milijoną pinigų, ten ta fotostudija svežiesi, ten tu turi išskirtinį. Nu, tikrai, tu fotografavai mane. Tai va, bet žurnalas Žmonės, kai fotografavo vieną kartą mus. Tai mane labai nustebino teigiamą prasme ir tikrai labai kažkaip
Jie visas nuotraukas mums atsiuntė, viskas taip. Kokybiškas, geras. Yra tik pasirašai priedą tokį, kur tu įsipareigoji neviešinti nuotraukų viešai niekur nedėti, be jų žinios, be jų leidimo atskiro. Nes tai yra jų. Jo, bet vieną nuotrauką gali dėti, kur nori. Išsirink gali nuotrauką, vieną gali pasinti. Fainai, šių pusės gražu labai. O kitas, tu, prašau, tu gera kokybė, tu gali spazinti namie, kabintis ant sienos, visur viskas yra ok. Taip. Tai va, mano manimu, šitas ir tas labai teisingas toks požiūris yra, kai tu ir dalį net davė bonusą, kad tu gali pasiviešinti kažkur ir nurodamas autorystę visą kitą. O kitas, tu gali namie turėti tas nuotraukas ir tu gali kabintis geros kokybės, nes tu irgi dirbai toj fotosesijoje. Tu, nu, čia netėjo, tik tavo paslaugą padarė. Jūs padarė paslaugą viens kitam. Taip, tu pasireklamavai galbūt, jie gavo turinį tam tikrą, bet jūs abudu gavote tą turinį. Tas verslo žinių šitas dalykas man labai nepatinka ir iki šiol, ir jie tą patį turbūt naudoja iki šiol. Ir turbūt nežinau, bet labai gražu, žinai, kad vat, būtent, matai, kokią emociją tau sukėlė visas tas prisiminimas, nes tai yra, tai pasako, žinai, tau, pavyzdžiui, žmonės parašytų, gal galima, žinai, kažkokį tu norėjom apie jūsų istoriją, tu iškart sakytum jo, nes tu jau žinai, kokia yra darbo patirtis su jais. Taip, kažkai tikrai iki šiol teigiama, labai teigiama jo, emocija. Tai. Ja, man po to įsirašė, kai idėja ir įsirašė, kiek mokėjo straipsnį. Visi, kas nors susiję, žinai, su ta puse, kad kažkiek ten, žinai, tai kiek mokėjo, kiek kainavo, o kitą nu. Čia tas požiūris turbūt vis dar. Bet ten 9 puslapiai, gal 8 gavosi, žinai, bendroje su nuotraukos, su skuotin daug nuotraukų labai, žinai, bet kažkaip nieko nemokėjo. Tiesiog taip gavosi, mes turėjom gerą turinį, gerą idėją turėjom ir kažkaip susijom ir jiems reikėjo turinio įdomaus. Tai va, žinai, win-win situacija. Jo, vis labai gerai, sakau, bet labai man tas tokia teigiama liko emocija ir tokia, taip turėtų daryti visi. Taip, smagu. Tai verslo žinios, nu. Žiūrėk, truputėlį apie pinigus pakalbam. Aha. Žiauriai įdomu, visiems žinai, kai pinigai yra, kas kiek uždirba, kas kiek gauna, kas ką veikia. Kiek gali kainuot fotografiją vestuvių? Oi, nuo iki. Nu, priklausomai, tarkim, priklausomai nuo tavo turimos patirties, bet... Taip, gerai, tavo pasakyk. Čia paslaptis. Jo. Nu. Tai tarkim, jeigu pilnas paketas vestuvių, kas yra, į kurį dažniausiai įeina prieš vestuvinę, jeigu jaunieji nori, tada ceremonija, svečiai, jaunųjų fotosesija ir jeigu nori vakarinė dalis, tai pas mane yra nuo 800 eurų vestuvių fotosesija. Aišku, visa tai yra derinama, jeigu yra daugiau laiko, nu, pavyzdžiui, ilgiausias vestuvės, kurias man teko fotografuoti, tai buvo 16 valandų. Kurias prasidėjo... Galvo sakys dienų. ne, indiškos turėjo būti vestuvės vienas. Ne, tai žinai, kelionės, tai išvažiavai kartu visą vežiuojasi. ne, valandų, žinau, 16 dienų nelabai suvaizduoja. Sakau, vat, Indijai vyksta vestuvės minimum 4 dienas, tai turėjau vieną tokią galimybę išvažiuoti, bet neišvažiavau. Jo, tai tarkim, priklauso nuo, kas įeina į tą vadinamą standartinį paketą arba ko žmonės nori papildomai, tai gali tą kainą keistis. Galbūt turės kažkokių papildomų pageidavimų, galbūt norės kažkur išvažiuoti toliau, kur tau turbūt kainuos ir kuras ir, nežinau, papildomai fotografavimas, bet tai yra nuo 800 eurų. Gerai, važiuok, visi žmonės kaip skaičiu, aš to papasakosiu. Turbūt žinai, bet aš tau pasakysiu. Papasakok. Žiūrėk, tu vasarą yra vestuvių milijonas. Aha. Ne milijonas, tarkim, nu, šią vasarą. Nu šią ne, bet prieš tai, tai visi tikrai... Ten, buvo daugiau, jo. Nu, tarkim, tai fotografai paskambinsi, kuris užsiminėjo, tai jie neturi, praaiškiai, ten iš anksto labai rezervuoti, nes užsikišo būna visą vasarą. Nu tai va, tai žiūrėk, 4 savaitgaliai, ne 4, 4,5 dažniausiai patinka. Tai 9 vestuvės, tau žiūrėk. Po 800. O kaip iš tiesų yra? Matai, visų pirma, tu neturi dažniausiai, jeigu tu nesi tik vestuvių fotografas, tai tu tikriausiai neturi kas savaitgalį vestuvių, nes tarkim, vestuvių fotografijai Lietuvoje yra labai nemažai tikrai, tikrai gerų vestuvių fotografų ir yra ta konkurencija. Visų antra, tu nepamirš, kad tu moki mokesčius ir nuo tų 800 tau reikės atsirėžti 30% žiūrint, ar tu dirbi su individualia veikla ar su verslo liudimu, tam tikrą dalį mokesčių. Jau nusirėžė tai. Tarkim, aš, pavyzdžiui, imdama pinigus už fotosesiją, aš imu konkrečią fiksuotą sumą, į tai man įeina kūras, visa kita, kur yra papildomas išlaidos, kur žmonės nepaskaičiuoja. Kitas labai svarbus dalykas, visą foto įrangą nusipirkti man kainavo, žinai, nevardinsiu kiek 10 000. Tarkim, ta foto įranga, kurią aš vežuosiu į vestuves, tai yra tikrai daugiau negu 10 000 eurų visos foto įrangos vertė. Tai žinai, visa tai, ta prasme, tai nėra tik tai pelnas, tai yra tam tikrai... Ja, aš tai viską suprantu, aš tiesiog noriu, kad visi suprastų to patį lygį. Jo, nes sakau, turbūt didžiausia investicija fotografam yra įranga, kuri kainuoja, tu pat žinai... Bet ją reikia keisti. Jo, ir ją reikia atnaujinti ir tai nuolat ten, tarkim, vat, žiūri kažkas tau paseno, galbūt, tarkim, nežinau, sugedo, esu tikrai numetus sudaužius objektyvą, kas reiškia, tu pirki naują objektyvą, objektyvas kainuoja dažniausiai geras, ten, tarkim,
nu, tarkim, nežinau, 1000 eurų. Nu, kaip pavyzdys, ane? Tai visa tai kainuoja. Ir, žinai, žmonės skaičiuoja, svetimus labai lengva skaičiuoti pinigus, bet visa tai yra tam tikri niuansai, kur tie pinigai pasiskirsta ir, tarkim, nu, žinai. Pavyzdžiui, aš vestuvių labai daug neturiu, bet iš patirties žinau, kad tai yra turbūt viena mokiausių arba tikrai mokys rytis, kur fotografai neturėdami tam tikrų metų, nežinau, pavyzdžiui, karantino metu užsakymų, tai tau tos vestuvės atneša pelno ir tai yra tikrai, tikrai, nu, pavyzdžiui, žinai, kas dirba dėl pinigų, kas dirba dėl to, kad tai yra tai, kas juos veža. Tai, žinai, pavyzdžiui, man vestuvės tikrai yra ir įdomu, ir gražu fotografuoti, bet aš tik vestuvių fotografuoti nenorėčiau, man norėtųsi įvairovės, žinai, tai aš nesu tik vestuvių fotografija. Jūs visiek vestuvės toks sezoninis dalykas yra, jo. Visiek, nu, labai didelė dalis sezoniškumo yra šitoje vietoje. Jo, ir, žinai, jeigu tu per vasarą prifotografuoji tų vestuvių, tai tu turbūt iki pat kalėdų turėtų šuosi tas vestuvės, nes, žinai, fotografija, vestuvių nufotkinimas yra 30% darbo. Visa tai, va, tai, va, tai va. Labai norėjau prieiti kito žingsnio, dabar žiūrėk. Yra, turim renginį, nes šiuo atveju pasiimam vestuvės kaip pavyzdį, kad būtų aiškiau, ne? Bet tai susijęs su bet kokiu kitu dalyku, gali būti, ne? Dabar įlės tvarka laiko prasme, tu sakai, 30% laiko... Pats fotografavimo, fizinio fotografavimo procesas. Turbūt 7% yra nuotrauko atranka, kai tu prikepi nuotrauką, nu prikepi, žinai, sakau, ta tokia neigiama prasme, nes tu... Tarp... Kiek ką, per vestuvės nuotraukų pridarai? Porą tūkstančių, 3000. Ir... O kiek atduot reikia? Iki 300. Čia tokia turi... Nu, tarkim, žiūrint, aišku, kiek žmonių buvo, kiek galbūt su svečiais nuotraukų bus, kiek kas norėjo asmeniškai nusifotografuoti. Bet orientyras yra 300. Jo, tarkim, grubiai tariant 300. Nu, ir žinai, nu, jau ten kalba, eina apie 40-50 jaunųjų retušuotų nuotraukų, bet, nu, jau high-end retušo, kur tikrai sugaišti daug daugiau laiko. Bet, tarkim, aš visuomet atiduodu, nu, 300-400 nuotraukų. Tai jeigu tu ten... 5 valandas fotografuoji, ar ne? Jo, tarkim. Dažniausiai kiek vestuvės trunka fotografavimas? Jo, dažniausiai. Nu tai aš dažniausiai kažkaip vat, bukino mane visai dienai. Kas yra, jeigu tu fotografuosi jaunųjų pasiruošimą, tai tu važiuoji pas jaunąją, kuri dažasi galbūt arba ten kažkur šeimą išlydi, tu važiuoji pas jaunąją, kartais tai yra barbershopas kažkas. Tai daugiau negu 5 valandas. Jo, tai dažniausiai yra, nu, tarkim, 12 valandų, nes nu, jeigu žmonės norės kažkiek tos vakarinės dalies, tai tau teks būti. Bent jau nuo 8 ryto iki 8 vakaro tu būsi, tai vat, žinai, jau 12 valandų. Išgert negali. Ir nenori. Ne, nu, nes vairuoji. Nu, tai vairuoji ir... Po to jau norės, kai greičiau baigti namo ir viskas. Ne? Jo, tada grįžti, tai vat, po tų 16 valandų vestuvių fotografavimo, tai aš grįžau namo ir dažniausiai aš po vestu iškart pasidarau kopijas nuotraukų. Nu, įsikeliu, žinai, kad turėčiau atsarginės kopijas ir savo hardose. Tą kartą aš tiesiog veidui pagalvę grįvau ir kitą rytą viską. A buvo, kad prapuolė viskas? Vieną kartą turėjau situaciją, kur galvojau, kad nu, pasidariau tos fotosesijos 2 kopijas į hardus ir į papildomą atsarginį hardą, bet aš kažkaip vienos dalies nuotraukų, aš neatsimenu, ar buvo, kadangi 2 skirtingos kortelės failai pasivadino tuo pačiu vardu ir tas gavosi overwritinimas, žinai, aš turėjau praradus gal vieną dalį fotosesijos, kur buvo ten prie ežero. Ir tada, kada ant tos kortelės buvo, kai supratau, kad man trūksta dalies nuotraukų ir tai buvo mano draugų vestuvės, aš pamačiau, kad ant tos kortelės, kurioje buvo visgi galimybė išsaugoti, buvo gal 8 kartus jau užfotografuota, užformatuota. Aš susiradau žmogų IT, kuris sugebėjo man tas nuotraukas recoverinti. Respektas jam, medalis ir visa kita, bet aš atgavau tas nuotraukas. Tai man taip, kad aš būčiau praradus negrįžtamai, nebuvo. Bet užteko pasimokyti, kad dabar daryčiau iš karto po 2 kopijas kiekvieną kartą, nes tai yra toks, nu, toks, žinai, nesužiūrėtas dalykas, kai tu tarp 3000 nuotraukų, tugi nesužiūrėsi, ar čia 01, 02, 03 nėra tas pats. Ir tai yra tokie techniniai dalykai, iš kurių tu iš savo klaidų pasimok ir labai skaudžiai, nes tą kartą atsimenu gal netgi ir kokią ašarą nubraukiau supratus, kad turbūt praradau gražiausias nuotraukas, bet galiausiai viskas baigėsi gerai. Nu, tai 12 valandų čia ir dar gaunasi kart kokie 2,3 karto, tai dar kokie 23 valandas, dar 30 valandų maždaug dar darbo yra. Tai žinai, kaip aš skaičiuoju, pavyzdžiui, tu non-stop dirbi, tai tu, pavyzdžiui, atfotkinai, nu, nufotografavai vestuvės ir, tarkim, tau reikia savaitės darbo, kad nu, tai va, atrinktum, tai norėjau, jo, lygis, apie savaitę. Lygiai savaitę, žodžiu, jo, gaunasi. Jo, surėtušo, atrinktum, jeigu tu pasidarai savo tą workflow, žinai, kad tu, vat, konkrečiai šiandien tą darau, rytoj tą, tai tau kokių, nežinau, 3-4 dienų reikia to tokio gryno sėdėjimo darbo, žinai, atrinkus nuotraukas jie sutvarkyti, surėtušuot, tai va, tai žinai. Nu, tai grubiai tariant, dabar tu 800x4, tai, tas, nu, taip labai jau, taip. Nes savaitė darbo su to yra, tai
tai tu gauni ten 3000, mūsų mokė mokesčius, tau lieka 2000 eurų, čia kai normali gera vasara ir geros vestuvės. Jo, kai normali vasara... Tai va, kad žmonės suprastų, kad čia nėra tokie jau fontanai, kaip atrodo, kad... Ne, nėra pinigų kalykla. Po 14 tūkstančių žmonės užsikala, žinai, per mėnesį. Jo, nebent tu tik dirbi tik ant vestuvių nu, ir tada... Ir kaltūrinį. Ir kaltūrinį, jo, bet žinai. Jo, bet normaliai tai darbo taip. Daug yra, ne? O kur mažiausia reikia retušavimo nuotraukoms? Tai, pavyzdžiui, ta pati koncertų fotografija arba, nu, nežinau, ta fotožurnalistika vadinama, kur nuotraukų reikia dažniausiai iš karto, tai tu turi jau tada, turi sufotografuoti visų pirma gerai ir ne visada, tarkim, per koncertus toli gražu, ne visada būna apšvietimas geras. Bet retušo arba to, kur mažiausiai sugaištai laiko post produkcijai, tai yra va, renginiai tie, kur reikia iš karto nuotraukų. Nes praktiškai būna turbūt renginių, kad per vidurį reikia nuotraukų jau turėtų. Taip, nu, tarkim, tą patį, žinai, koncertą tu fotografuoji, tu turi po pirmos dainos, bėgi media centrą, išsikeli nuotraukas ir jau turi būti, tarkim, po pirmos dainos jau kaip reklaminės nuotraukos, kad va, pas mus vyksta koncas. Tai yra labai greita ir, žinai, tu turi, nu, dėl to tu turi... Ta realiai retušavimo nėra, ta tranka greita. Ten yra visiškai minimaliai korekcijos, gal kažkiek apkerpi nuotrauką, žinai, minimaliai dėl to, kad tai yra jau greitis. Tai reikia čia ir dabar. Ir tai ir turi tam tikrą to tokio, žinai, azarto, bet ir iškelia tau, žinai, tokį kaip ir challenge, nes, nu, tu turi, pirmas nuotraukas jos turi būti geras. Ir jos turi pakviesti tą, žinai, žiūrovą, kuris galbūt dar nespėjo tą koncertą. Tai yra toks, žinai, tu turi gerai nufotkinti. Mes kad turėjom renginį Vilniaus Lūs festivalį, tai... Po pirmo ten paprašėm pofotografuoti, vėl ten, kadangi ten pinigų nėra ir ten visa kita buvo, tai paprašėm ten pažįstamų pofotografavo ir po to žiūriu nuotraukas ir aš nėra ne vienos nuotraukos, kad matysiu, kad daug žmonių buvo. Ten netilpo žmonės, realiai. Ir ne vienos nuotraukos, kad būtų daug žmonių. Ir tu labai sunku buvo reklamuoti renginį, nes neturi pagrindinio dalyko, užpildymo, kad buvo wow. O tas, nu, yra esminis dalykas. Taip, toks. Taip. Tai po to žiūri, ten, kai kurių ten dalyvių ten buvo nuotraukų, kai kurių nėra dalyvių nuotraukų ir ne vienos nuotraukos mūsų, pačių organizatorių, kur mes antrinėmės darėm viską. Ir vėl negali reklamuoti, nes per save nori ir vėl negali. Jo. Tai tada jau kitam renginiui sudarėm tokį viską sąrašiuką, labai gerai. Ką turi padaryti tiksliai, ką turi nufotografuoti tiksliai ir po to papildomai ten okėjų, ką nori. Tai bet tas labai nu, buvo pamoka gera, nes buvo kas fotografuoja ir nuotraukų buvo, bet esmės jų negali naudoti nuotraukų. Neturiu ką naudoti. Tai labai gerai, kad tu užsiminė apie tą sąrašiuką, nes, pavyzdžiui, vat, fotografam atėjusi renginį, nu, tarkim, žinai, jeigu man nėra atsiūstas, nes dažnai labai yra briefas atsiunčiamas, ką reikia nufotografuoti, kokie yra žmonės, kas bus svarbus speakeriai kažkokie, tarkim. Tai yra labai gerai, tarkim, jeigu aš neturiu to sąrašo, aš ateinu, tarkim, pas save kažkokį renginį fotografuoti. Aš visada ateisiu pas save paklausiu, žiūrėk, ar yra žmonės, ar yra ką svarbiausia nufotografuoti. Nu, nes tu turi savo ten, tarkim, kažkokią viziją, kaip tu fotkini, pavyzdžiui, aš visada renginius pasiimu plataus kampo objektyvą tam, kad parodyčiau, kiek žmonių buvo, tarkim, žinai. Nes yra, jo, iš praktikos tu žinai, ko norisi, pavyzdžiui, renginio organizatoriui parodyti, kas yra svarbiausia. Bet aš visada pasičekinu, yra dalykai, kurių gali nežinot. Tarkim, nežinau, kažkokie svarbus žmonės, kurie buvo labai svarbus, tu jų nepažįsti. Žinai, tai atini ir pasiklausi, duok man, žinai, guidelinesus, jeigu aš kažko nežinau. Tai žinai, tai čia toks bendravimo dalykas. Tu užsitikrink, kad tu gerai padarysi, nes iki pradėdamas fotkinti, nu, padaryk irgi tą namų darbą vadinamą ir paklausk. Tai va, mes, nei, kai pas mūsų svečios už baro, kai buvo bare, ir tu buvai, kai buvo Aušrinė. Aušrinė, jo. Ja, tai dabar bus greičiausia ministrė. Okay. Ja, kada bus? Nu, čia, tu paskambinsi man, kai reikės fotografuoti. Gailiuosi vieno, kad labai labai norėjau pakviesti, bet tas karinas atėjo ir realiai norėjau pavasarį pakviesti, labai labai stipriai Ingridą Šimonytę. Žiauriai norėjau kažkaip dabar daug metų nepakviesim jos žmogaus. Kodėlgi? Nu, pareigas ne to, žinai, yra ir manau, kad vis tiek, tai ir šiaip jinai užimta žmogus, dar tas susikrovė, tai bet labai žiauriai teigiam nustebino, kai Remigijus Šimašius atėjo. Jos meras, miesto meras atėjo, apsilankė bare ir pabuvo, pamendra. Nu, tikrai labai man pozityvas didžiulis. Bet tada tu negalėjai fotografuoti jo ir buvo kitas žmogus fotografavo. Ir kai žiūri nuotraukas, nu, žiauriai mažai nuotraukas su juo kažkas yra. Ir vėl toks, nu, jis buvo pagrindinė žvaigždė, pagrindinis žmogus ir tų nuotraukų trūksta. Ir tu matai, kad, nu, vat, nėra tų nuotraukų. Ir,
Nu, ir, ir suprantu, supranti, apmaudas. Va, tada, jo, nes tada žmogaus, ir, ta, matai tą fotografą tada ir, ir, ir tą patirtį iš karto atsiskleidžia labai patirtis turbūt daugiausia šitą vietą. Jo, ir patirtis, bet ir kaip tu sugebi prieiti prie žmogus, nes, pavyzdžiui, yra nemažai fotografų, kurie yra gana, nežinau, gal intravertai pavadinti, kad jie vengia to tokio tiesioginio įmo į kontaktą ir, žinai, nu, jeigu tu nori, tarkim, tą patį Remigijų nufotografuoti, tai tu gali, žinai, ateit, kokį žodį tart, kažką pašnekėti ir tai leis to prieiti ir fotografuoja daug patogiau jį, negu kad, nu, žinai, tas awkward ir, momentas. Ir plus nebijoti lysti visur eiti, jo, lipti jo. Eiti, nes tas toks, kad, ai, ten stovi, aš kur, kaip aš ten nelysiu. Trukdysiu ai, kur, gal jo, kažką. Kad, ne, tu dirbi darbą, tu netrukdai, tu dirbi. Esmė, tau turi padėti dirbti kiti, o ne... Toks, žinai, kad jo, ir tai ateina iš vieno kampu, kad įstoja, tada tik tu pafrafau ir, nu, ir... Jo, ir tai ateina su patirtim, pavyzdžiui, pirmi renginiai ir aš būdavo, kur gal aš atrukdysiu, gal kažkam užtosiu, bet tu supranti, kad tu dirbi savo darbą ir tai yra, nu, ta prasme, tai, ką tu parodysi savo nuotraukom, pasakys, koks tas esi fotografas. Ir jeigu tu gali grežiai atsiprašyti ir kažko, žinai, sorry, kad čia atsukau nugarą, bet aš noriu nufotografuoti, visi tą supras. Tai, žinai, tarkim, man apskritai renginiai ir žmonės ir komunikacija yra tas rytis, kur aš jaučiuos gerai. Ja, tai. Pakvieskai Ingridą, gal tikrai galės ateiti, nes žiūrėk, Aušrinė tai atėjo. Ne, manau, kad nepaisant jos pareigų ar dabar, ar tada jinai ateitų irgi, žinai. Kažkaip, jo, Aušrinė žiauri tokia nuo širdį, linksma ir paprasta, ir jinai, ar jinai gyvai šneka, kai sėdi, kai dviesi stovi šnekėsi, ar daugiau kolektyvas sėdi šneka, ar, ar jinai pritėlika šneka, jinai tokia pati lygiai. Kaip tavo minėtas kunigas, lygiai nu, taip turbūt pat. Taip, tas, ir... Ir visiškai tai, jinai tokia pati lygiai visur, tas papirka turbūt. Taip. Turbūt tas ir su Ingrida. Ir tas labai jaučiasi. Turėtų būti irgi lygiai taip pat. Tiesiog kažkada vieną kartą jai pardavėjau knygą Ingridai, mes buvom išleidę apie Putiną knygą tokią. Ir šitą, kaip parašti, žinai, Putinas, kai dalis žmonių ateina, čia Vincas Mykolaitis? Taip, o taip, nes pasaulyje daugiau nieko nėra išskyrus Vincą Mykolaitį. Geras. Tai tada nusipirka labai nusabūtų dėl jos sūgio, kad jinai labai mažai yra. Mhm. Toks, ai, tu pirmą kartą ją vizualiai jo, matėjai, jo, ne? Jo, ir taip kažkaip labai taip, jo. Ne, aš kažkaip, žinai, siausdavai. Nesu mažiausias žmogus. Didžia moterį. Tai man dar atrodo, žinai, visai mažesnė ir jo, ir daug kur nustembi, kai matai tik tai vaizdą fotografijos ar kažkur, tai kad tas ūgis žmonių labai kartais taip, net skrūptelių, neblogai, bet tiesiog tu įsivaizdavai kažkokį turėjai įsivaizdavimą visai kitokį. Jo. Tai va, tai būtų smagu, aišku, jau kitai teisų. Aš manau, kad po karantino, pakvesk. Reikia prieiti iki jos. Jo. O dabar atsimint dar tokį, dar trumpai labai apie, kadangi internetą šnekėjom, buvo toks etapas, dabar ačiū Dievus dingo, toks vandens ženklai buvo nuotraukų. Visi turėjo dėti vandens ženklus ant nuotraukų, čia užsirašyti. Yra kas tebe deda. Dabar niekas nebededa turbūt. Yra kas deda, kas bijo tų vagysčių nuotraukų, jie užsitikrina, tiesiog aš niekada nedėjau, niekada ant nuotraukų nedėjau. Aš buvau irgi tik galvojau, reikia dėti visur, čia dėdavom ir mes ir webę turėjom ir automatiškai uždėdavau, žinai, ten keli nuotraukų, kažką uždė, kad nevogtų, nes tikrai vogdavau nuotraukų. Taip, sikarpo, nukarpo, žinai, žmonės, tą kampą ir ten gerai. Jo, jo. Tai. O po to supranti, kad praėjo turbūt tie laikai jau, kai ką tu apsaugosi, ką tu paslėpsi, tų nuotraukų yra ir nemokamų dabar labai daug yra šaltinių, kur taip, duoda. Kokybiškų gerų. Jo, aš kažkada dėdavau ten nuotraukas, ten kažkokias jokingas ir ten slėpi, tipo, neleidinu naudoti flikerį, kai keli gali nurodyti, ten ar viešos, ne viešos, leidinu, neleidinu naudoti. Tai dabar, jeigu matau nuotrauką, aš nufotografavau, kur galima panaudoti kažkam kitam jas, aš viską duodu, naudokitės kur nori, taip. Man net autoriš, tik ką nori, dėkitės, kas iš to, ką aš čia stupysiu, ką aš čia kažkur, varykite, naudokitės, aš panaudosiu jūsų vieną kitą kartą ir visi būsim labai laimingi, žinai, tai, nes čia nėra specializuotas kažkas dalykas, žinai, kur ir labiau, kad nėra vertės jokios nei meninės, nei kultūrinės, žinai, nei kažkokios ten, kaip fotografuoja žmonės kažkius, tai jo, istorijoje lieka galbūt ten kažkokie, žinai, tas žmogus. Po kažkai metų tos nuotraukos gali būti vertingos ten ir panašiai, ar ten objektai kažkokie ten, žinai, kurie griūna namai, rekonstruojami ir panašiai, bet kai tu fotografuoji kažkokius kasdienius dalykus, nu... Jo, bet aš niekada net ir, žinai, profesionaliai fotografuodama, aš niekada nedėdavau, nes, nu, žinai, man tai nėra apsaugimas. Nu, tai, žinai, kai norėsiu, aš norėčiau nusifotoshopinti šitą vandens ženklą. Va, galų galė yra, kas moka photoshopu dirbti, tai puikiai, labai lengva nusiema, tai vandens ženklai. Taip, ten easy, žinai, tai čia toks man nėra apsauga, žinai, ar aš pamatysiu savo nuotrauką pavoktą su ženklu ar be ženklo, žinai. Jo. Tai va. Supratau, kažkaip irgi, žinai. Ar gali pasakyti, kokia, gal turbūt Lietuvoje būtų, lietuvius švarinti gal būtų visiems, žinai, aktualiau negu pasaulio, bet gal neapsiribuokim Lietuvai. Top 3 fotografai tau, kurie atrodo. Nu, kas tau, oi, nu, pasakysiu... ką tu sieki, žinai, ir tau tikrai, tu kas kartą gauni informaciją, tu matai, nu, vat, vertinga. Jo, nu, tai tarkim, gal nežinau, fotografų klasika, bet tiesiog Anne Leibovitz yra tokia fotografija, kur visą Holivudą turbūt išfotografavus, kur
kaip asmenybė labai įdomi, tai ten jinai. Sutkus, aišku, nes yra klasika tos lietuviškos fotografijos. Ir nežinau, žinai, aš tau vardinčiau ir tą patį Maričią Pulį ir apskritai, žinai, tai, kas man artima, nes, nu, žinai, tu manęs paklausė, aš tau atsakau. Bet Monika Penkutė, nuostabios nuotraukos. Tai, žinai, galėčiau vardinti daug kolegų, draugų, dar kažko, bet va, išvardinu tos, kurie iš tikrųjų, žinai, ir neapsiribuojant Lietuvą, tai, žinai, yra pavyzdžiai, kurie įkvėpia tave fotografuoti ir daryti dalykus ir, žinai, įkvėpia toliau daryti fotografuoti. Ja, aš lygiai taip pat kažkaip klausausi, kokius ant turi tokių idėjų, dar kažką darai, kai kas nepavyksta, kai šis pavyksta, normalu, nes nedarant tau viskas nepavyksta. Taip, taip. O darant... Turi daryti, kad pavyktų. Ir tai arba, kad nudegtum, žinai. Ir tikrai yra dalykų, kur tu galvoji, blemka, gal nereikia čia to dalyko, gal taip, žinai. Ir tam tikrus podcastas, kur klausaisi, tu žiūri, kad vat, žmonės ėjo, darė ir klupo 100 kartų daugiau už tave. Ir galų galės tiek padarė. Taip. Ir tu toksai gauni energijos iš jų, žiūri, kad nu, reikia daryti. Toliau. Aš vis tiek eisiu tokio, žinai. Vis tiek reikia daryti. Jo, jo. Nu, tai vat kartais reikia to įkvėpimo, žinai, vat, bet kurioje srityje, kurioje mes dirbam, ir tau reikia kartais to tokio priminimo, kad daryk. Tai gerai, tai vat žmonės susiras, kas jo. Tas pavardės susiras. Gerai, tai dar trumpai į pabaigą junant mums klausimai į kitą pusę truputėlį, žinai. Kaip su alkoholiu tavo reikalai? Draugauji, pyksėsi? Ne, retai padraugauju, ta prasme, žinai, Ispanijoje gyvendama išmokau labai gražiai ir, nežinau, saikingai vartoti vyną, nu, nes, žinai, ten tokia yra visiškai tradicija prie pietų stalo, prie vakarienės stalo, tiesiog, žinai, gal atradau tų gražių skanių vynų, tai su alkoholiu aš šiaip draugauju, bet tikrai nedažnai. Ne o tai tau vynas... Yra numeris vienas gėrimas. Nebūtinai, ne, kas, nebūtinai. Ką labiausiai? Matai, aš kai nuo biržų, tai žinai, aš mėgstu ir alų. Bet tai gali būti ir, nežinau, geras kokteilis šiltą vasaros dieną. Tai aš neapsiribuoju, aš tiesiog mėgstu skonius skirtingus. Ir dėl to, žinai... Kitalioja pastovai. Jo, ir dėl to ta tokia gėrimų įvairovė, tada, kada aš juos renkuosi, žinai, jeigu tai yra alkoholiniai, tai yra, nu, tiesiog, kad atrasti naujų skonių. Yra... O kaip sustipriais? Priklauso, pavyzdžiui, mėgstu. Ne per dažnai užsuku, bet manau, kad kai atsidarys vietos, aš dažniau užsuksiu King and Mouse, nes, žinai, teko paragauti tikrai skanaus gero viskio. Tai, nu, žinai, aš nesu mėgėja tų visų stipriųjų kaip po nuolat, arba kad, nežinau, nesirenku jų dažnu atveju, bet paskanauti, vat būtent skonio prasme, nieko tokio, nieko blogo, žinai, tai irgi yra skonis. Ne tik dėl to, kad pažįstu, bet ir šiaip toks tikrai vienas iš tų tokių labai, labai aišku savo veidą turinčių, jo. Labai fainai viskas sutvarkyta ir ten, nu, tas barų, kur tikrai, jeigu kas nėra buvęs, tai turi ten būtinai apsilankyti, nes tai vienas iš tų barų, kur must be, nu, must. Ir be jo turbūt tam tikras Vilniaus dalis... Senamiesčio ta pusė. Jo, nu, tam tikra dalis Vilniaus, nu, nukentėtų, tarkim, jeigu iš ties baras išnyktų staiga ir toks pasijūstų tam tikras... trūkumas kažkoks. Jo. Nes yra daug barų, kur jo, populiarus, visą kitą, bet dabar taip, dabar kitas po to toks. O čia su dvasia jis, žinai. Ir jis toks, išlaiko savo tą, žinai, tokį quality. Tai vat su dvasia, tai vat irgi kas negirdėjo, gali pasiklausyti su Šarūnu Karalium pokalbį irgi turėjom. Tai vat, bet nepalaižiaujot jam tiesiog natūraliai. Ne, tikrai, žinai, aš paminėjau tokią vietą, kurioje tikrai paskutinį kartą buvo ir tai buvo, kodėl aš neateinu čia dažniau, nes tu ateini ne tik viskio, ateini tą vietą, tau, nežinau, pokalbis tas pats tau pasiūlo, tau, žinai, kaip kartais, nu, tiesiog tokios smulkios detalės, kai barmena apsirengia, tu žinai, nu, ta prasme, Peaky Blinders. tai jo, ir man irgi yra barų, kurias aš, pažiūrėjau, nesu viskio mėgėjas, ten kažkoks viską, bet ten toks atėjai, tu jautiesi gerai visą laiką. Taip. Tai užėjęs. Tokių barų nėra daug, kurios tu atėjęs. Yra, kur tu randi tai, ko tu nori, ko tu ieškoji, bet tu nesijauti iki galo gerai. O čia toksai net atvirkščiai, žinai, aš nesu viskio mėgėjas, bet ten faina yra tikrai. Taip. Tokių vietų yra, turbūt, aš net nežinau visos Lietuvos, bet Klaipėdai buvo toks Herkus Kantas, dabar jie išsikėlė ir ten truputėlį kita erdvė, bet tvarkos irgi labai, bet ten irgi atėjęs. Tu jautiesi kažkaip labai jaukiai, labai, labai vietoje ir ten tu staigiai pradė bendrauti su žmonėm, kuris pirmą kartą matai ir viskas gerai ir to atrodo šneki ir natūraliai viskas, ne tai, kad kažką gal galiu prisijęst, gal galiu pamatyti, tiesiog natūraliai viskas. Taip. Ir aš, tarkit, kai iš Herkus Kanto turiu dar pažįstamą ne vieną, ne du, su kuriais ten susipažinę ir tas mes sustinka kažkur pasišneki ir vėl to pačiam įklaidu. Užsimesga kažkas. Jo, bet kažkaip labai viskas fainai. Tai, jo, tai King and Mouse tikrai yra ta vieta. Tai tokia vieta, kur reikia apsilankyti visiems.
Tai neturi, sakai, vieno, tas gerai yra, kai neturi vieno. Jo, aš tiesiog skonis ragauju. Nes aš alų geriu, bet geriu ir kitus gėrimus. Aš nesumėgėjęs tam tikrų gėrimų, pavyzdžiui, sakau, visko nesumėgėjęs. Mhm. Aš paragauju mielai ir pasiskoninu, bet nesumėgėjęs. Sakau, toks, kad aš galėčiau sakyti, kad, pavyzdžiui, aš noriu dar paragauti dar tokį, dar anakį, privalomą tvarką, žinai, kas, nu, kaip į tą pusę lys. Mm-hmm. Bet turbūt visą manim gyvenimą nepasieksi, žinai, tai aš peralu visą tai, žinai. Dabar vakar pasidėjo atventas, tai turiu, užsakiau, ten už, neatsimenu, 84 pinigų kainavo kalendorius, tai 24 alus skirtingi dėžutė uždaryta, atsidarai, nežinai, tai kas vakarą laukia. Nežinai, ką rasi, toks, žinai, papildomas žaidimas tave, kuris irgi džiugina labai. Taip. Nes tu gauni vis kažkokį kitokį, vėl nežinai, ką gauni, kažkoks su paragavimu ir vėl toks. Ir... Nustebino kas nors? Ai, tai dar tik pirmą dieną. Ištraukiu tam, kadangi bridogo yra, tai bridogo flagmanas yra pats pirmas toks, kur tiesiog va, tai visur jis yra tas alus. Ir tarp kitų aš tą alų esu ragavęs kažkada labai seniai dar Lietuvoje, turbūt taip jie iš vis nieks tokio laus stilius nieks negamino, nevyrė. Tai aš tada kažkur buvau ir kažkas atsivežė tą bridogą iš, gal iš Estijos ar Latvijos nupirkė, kažkas mm-hmm. Lietuvoje nebuvo. Ir atsidarys, wow, ten ir kapai, ir kas nori, ten kažkas fantastiško. Taip. Tai dabar tiesiog, nu, jo, IPA, tas yra. Mes įprantam labai greit prie gerų dalykų. Tiesiog labai daug atsirado konkurencijos ir atsirado daug labiau žy apiniuotų, aromatingesnių, vaisiškesnių, kokių tik nori. Tiesiog labai mes pajudėjom stipriai kokybinę prasme ir pasirinkimo prasme labai labai stipriai. Ir tas salus, kuris buvo kažkada kaip wow, dabar yra tiesiog eilinis salus. Taip, taip. Ir jis neblogas, bet tiesiog nebestebina. Tai va, tai aš turiu iki kalėdų turiu ką veikti. O, reikės atradimą. Po kalėdų paklausti, kas nustebino labiausiai. Žinoma, man sunku jau nustebinti, aš jau ten toks, kaip sakyt, ligonį iš to srities. Tai mane vis laik džiugina labiausiai tai, kas nauja yra. Ir aš toks iš tų, kuris tą patį per tą patį, aš negaliu gerti. Man gali būti šaltuvas tokio paties alus prikrautas ir aš nenoriu dažnai. O jeigu vis kitokia, tai turi iš ko rinktis, tai žiūri faina. Tai vis laik džiugina žmonės, kurie nebijo bandydžinai, nebijo ragauti ir kažką, nes tik taip gali atrasti kažką ir sužinoti ir išmokti ir galų galia suvokti. Nes suvokimai tai atvedai suvokimą, žinai. Gerai, ir pačiam galu tada dar klausimėlis tau standartinės mūsų, du žmonės, kuriuos galėtum rekomenduoti arba norėtum rekomenduoti podcastą. Tai vėlgi, aš tau sakiau, kad tai nebūtinai aš jos kviesiu. Ir jo, nes jau labiau, kad jeigu kiekvienas po du šnikės, aš pasidvigubit negali. Bet tai, kad tu galėčiau jos pakviesti, kad rinkdamas kažkokį pašnekovą, gal atrasiu kažkokį įdomią temą ar kažkokią sugalvosiu tai pakalbinti, bus iš ko, žinai. Turbūt pirmas žmogus, kas man iš karto atėjo galvą, tai yra tavo bendravardis Vidmantas Balkūnas, nes aš manau, jis tikrai turėtų begalės istorijų apie savo darbą kaip fotožurnalisto, ypač apie tos visus buvimus karštuose taškuose. Vis kažkaip iš šono atrodo labai nekalbus. O, žinok, nežinau, ar girdėjai, dabar ne per seniausiai buvo ir online jo, žinai, jisai pasako apie Kalnų Karabachą ir apskritai jisai yra labai kalbus ir labai gilus žmogus, tai tiesiog... Ne, kad jisai žmogus gyvena... Tame realiai, tai net jau matosi, kad jisai jo, tai, labai giliai tai, įlindęs, kad į tai, ką daro, jis labai įsigilinęs, plus ten tai visi buvo jogi iš taboro reportažų, kur ten, nu, ten ne kiekvienas gali tam toli ryštis. Gražu ir, žinai, čia sakau, niekam pristatinėti jo nereikia, jisai turi turbūt, žinai, kaip fotografas, kaip žurnalistas, gal jisai turi prieigą daugiausiai iš visų, kas kur nors turi prieigą ten, kur, žinai, negali patekti, žinai, tie patys visi kontrabandininkai ir taip toliau, žinai, tai jisai turi savus kelius ir tai yra žiūri gražu, tai kokius jisai reportažus apie visą tai daro, tai žinok, manau, kad tiesiog klausytum ir klausytum. O kita žmoga apskritai galvoju, kad tai yra labai įdomu, nes tai yra Lietuvos aeroklubo prezidentė moteris, Eglė Paužalienė, tai manau, jinai turėtų labai daug ko papasakoti apie tą aviaciją ir galbūt netgi moteris aviacijai. Tai irgi būtų, manau, tokia visai kita tema apie aviaciją, bet, žinai, iš moters lūpų. Jo, kažkaip net niekad negalvoju, nes sudūręs. A tu pati sudūrus aviaciją, kad nors esi? Kaip čia pasyviai? Nu, pavyzdžiui, ar šokai su parašiutu? Ne šokau dar, bet manau, kad šoksiu. Ir vat, kalbant apie Eglę, tai vat, mano pažintis prasidėjo šiemet, kai buvo Minsko palaikymo kelias, tai tiesiog jie ieškojo videografą, žinai, visam tam renginiui nufotografuoti iš lėktuvo, bet aš pasiskaminu, parašiau jai, kad fotografuoju. Ir realiai aš galiausiai Minsko kelią stebėjau iš lėktuvo, fotografavau. Ir taip aš mano pažintis su ja prasidėjo, bet paskui teko tiesiog ir renginį fotografuoti kartu ir šiaip pabendrauti, kad tai tikrai yra labai
nu, manau, kad pokalbių ir temų turėtum ką paklausti ir ką išgirsti iš jos. O skraidėjai kada mažu lėktuvėliu? Tai vat su mažu ir skrydom. Tai tada kaip pirmas ir vienintelis kartas? Ne vienintelis, buvau skrydus, šiaip galvoju gal su kukurūzniku kokiu skrydau vaikystėje, žinai, su tokiais visiškai basicais, nu ne tik man. Bet tai tokie įdomiausia, nes tai keleiviniai kur... Keleiviniai, žinai, visi gali skraidyti, jo, tai teko kažkiek per aviaciją šventę skraidyti ir sakau, va dabar teko Kyviškio aerodrome. Dar teko fotosesiją turėti su lėktuvus, tai irgi, žinai, nu, va, žinai, dar vienas rytis, kur fotografija leidžia tau pabūti ten, kur tu galbūt nebūtum, jeigu nefotografuotum, žinai. Turbūt nepagalvotum apie tai, ne? Jo, jo, žinai, kad kartu, nu, tai yra irgi viena iš tų, ką tau fotografija duoda atgal, žinai, kad tu susipažįsti su žmonėm, tu būni vietose, kur, žinai, kur nepatektum galbūt, žinai, tos pačios pareigūnių fotosesijos, gal aš nebūčiau atėjusi, žinai, STT pareigūnę fotografuoti ar ten, nežinau, vadovybės apsaugos. Pamatytum STT ir bijotum, ne? Jo, žinai, bet įdomi labai ta virtuvė, kai tu neturi prieigos tiesiog. Tiesiogiai prie to pamatyti, kaip vyksta visą, tai žinai, iš tikrųjų. Tai nu gerai, tai dėkui tau labai. Ačiū tau, kad pakvietei. Ačiū labai.